Taip, gerbiami tarybos nariai, laba diena. Prašome užimti vietas, savo darbo vietas. Ir norėčiau mūsų tarybos 28-ąjį posėdį paskelbti pradėtų. Kvorumą turime, kiek esu informuotas sekretoriato. Ir prieš pradedant svarstymą darbotvarkės, norėčiau jūsų ir savo vardu pasveikinti tarybos narius su gimtadieniu. Tai yra pono Zaremba, pono Pinskų, pono Urbanavičių. Ir mielai įteiksime gėlių puokštę. Taip, kolegos, į balsų skaičiavimo komisiją yra siūlomi ponas Antanaitis, ponia Galinienė, kurios nematau, arba tada ponas Strelčiūnas, kuris yra. Ir panelė ar ponia Kačinskaitė, kurios nėra. Ir Jėgelevičiūnės taip pat nėra. Tai tada, tai darbo partija suvalgė ponas Zaremba tada. Tai tada ponas Zaremba prisirašytume. Dėkui, kolegos. Toliau mūsų pagal eilę būtų darbotvarkės svarstymas. Tai paminėsiu, kad rengėjai yra atsiėmę iš pradinės darbotvarkės sprendimo projektą numeris 4 dėl 9 B koridoriaus 3 etapo pripažinimo valstybės reikšmės objektų. Ir taip pat frakcijų vadovai su eigoje pritarė papildomai traukti sprendimo projektus 6. Tai yra pirmasis. Darbotvarkė yra šitas 59 klausimų dėl Vilniaus miesto savivaldybės tarybos veiklos reglamento. Antrasis dėl Vilniaus universitetinės Antakalnio ligoninės direktoriaus Adolfo Darūkščio nutraukimo darbo sutarties su juo yra šitas 60 klausimų. 61 darbotvarkė klausimų yra šitas sprendimo projektas dėl Vilniaus 39 Klaipėdos 6 suteikimo pagal panodą visuomeniniai organizacijai Gelbėkit vaikus. 62 klausimų įrašytas dėl turto perėmimo išlikviduojamos įmonės Grigiškių komunalinis ūkis ir 63 dėl Vilniaus miesto savivaldybės teritorijos suskirstymo į zonas pagal nustatytus automobilių stovėjimo vietų skaičiaus koeficientus. Ir 64 dėl sklypo Panerių gatvės 11 detalio plano tvirtinimo. Taip pat kolegos socialdemokratų frakcijos siūlymų yra įtraukti 2 klausimai papildomi darbotvarkę dėl Vilniaus šilumos tinklų nuomos sutarties vykdymo priežiūros komisijos tvirtinimo pakeitimo. 65 klausimų įrašyta ir 66 dėl Vilniaus miesto savivaldybės kontroliuojamų akcinių ir uždarųjų akcinių bendrovių stebėtojų tarybos sudėčių tvirtinimo pakeitimo. Šie sprendimo projektai yra įtraukti pagal vicemero Romo Domavičiaus prašymą atsistatydinti iš minėtų komisijų, o tai turi padaryti taryba. Ir taip, prašau dėl darbotvarkės ponia Gorškova. Mes, mūsų komiteto vardu, mes turim tokį prašymą atidėti 56 klausimą iki kito tarybos posėdžio, todėl kad mums trūksta motyvo, kad priimti objektyvą sprendimą. Dėkoju. Daugiau ponas Benkunskas, prašau.
Frakcijos vardu norėčiau pasiūlyti 65 ir 66 klausimą svarstyti pirmaisiais klausimais, nes tai yra šiandien svarbiausi klausimai darbotvarkiai. Socialiniai būstai gali palaukti, šitą klausimą turim pirmiausiai išnagrinėti. Taip, ponas Lutkovskis. Komiteto vardu noriu paprašyti, kad atidėti 8 klausimą. Todėl, kad komiteto nagrinėjimo metu išaiškėjo, kad nėra konkrečių sumų investicijų nei savivaldybės, nei investuotojų. Mūsų įsipareigojime nėra išvardyta, kiek mums kainuos žemės išpirkimas, investicijos kiti dalykai. Už tai mes siūlom prie to klausimo grįžti, kada bus aiškios sumos ir iš jos darbotvarkės šitą klausimą išbraukti. Dėkui. Taigi dabar iš eilės dėl ponios Graškovos siūlymo. Ar kolegos galim sutarti bendru sutarimu, kad atidėti šito klausimo svarstymą iki kitos tarybos? Ačiū. Pono Benkunsko frakcijos vardu buvo siūlymas sprendimo projektus 65-66 perkelti į darbotvarkės pradžią, nežinau kurią pradžią. Ar iš principo iš esmės galim pritartam? Pirmais klausimais. Būtų visiems priimtina. Tai gerai, tada 66-65 klausimus perkeliame į darbotvarkės pradžią. Ir dabar paskutinis siūlymas buvo pono Liutkovskio. Tačiau čia yra 4 komitetai, tai yra 2 komitetai yra pritarę. Yra pritarę paslaugų ir miesto ūkio 2 kartus ir ekonomikos finansų komitetais taip pat yra pritarę. Tik taip plėtros komitetas nėra pritaręs. Ir rengėjų teigimų, ką rengėjai pasakytų. Ar šitie klausimai yra aiškus? Ponas Napolionė. Tai gal kolegos darom taip, tada paliekame darbotvarkiai ir padarysime svarstymę pertrauką, jeigu, kaip sakot, kad dabar nekviesti į priekį pranešėjau dėl savo argumentų. Ir tada, jeigu nebus argumentų, tada mes galėtume padaryti pertrauką svarstymę. Su tais minėtais pasiūlymais galim pritarti darbotvarkiai bendru sutarimu. Ačiū, sprendimas priimtas. Taigi, taip kaip mes esam sutarę, perkeliame į priekį ir prašome tada pono Dasiką pristatyti tarybos sprendimo projektą numeris 145 dėl Vilniaus šilumos tinklų nuomos sutarties vykdymo priežiūros komisijos tvirtinimo pakeitimo. Prašau. Labadiena, gerbiami tarybos nariai. Kaip minėjo meras, buvo gautas prašymas iš pono Domavičiaus ir taip pat teikimas iš socialdemokratų frakcijos, kad būtų pakeistas tarybos sprendimas ir pakeista sudėtis šitos komisijos priežiūros. Taip pat jums teikiamas naujas sprendimas, būtent kur pono Adomavičiaus šitoje komisijoje nebelieka. Lieka 4 nariai, tai yra ponas Šarūnas Birutis, Petras Nausėda, Rūnas Kisirauskas ir Džem Pierre Her ir taip toliau. Ir kadangi kvorumas šitos komisijos yra pakankamas, tai prašau šitam sprendimui pritarti arba nepritarti, kaip jūs nutarsite. Tai kolegos, dėkui, čia vienos stadijos svarstymas. Ar galim bendru sutarimu patenkinti pono Romo Adomavičiaus prašymą? Dėl balsavimo motyvų, tai prašau, ponas Benkunskas. Gerbimi kolegos, tai atrodo klausimas labai formalus, sprendimą galim priimti, bet esmė turbūt visi puikiai žinote, kad ta situacija, kuri yra dabar susiklošusi su vicemeru, su jo užimamus pareigomis ir korupcijos skandalas, į kurį vicemeras yra patekęs, iš tikrųjų reikalauja mūsų daug didesnio dėmesio. Ir šiuo atveju aš kreipiuosi pirmiausiai pono vicemerą Romą Adomavičių, frakcijos vardu siūlydamas, nedelsiant, atsistatydinti iš vicemero pareigų. Jūs šią savaitę pradėjot vėl eiti savo pareigas, bet tų pareigų negalite eiti tol, kol šitie įtarimai dėl sunkaus korupcinio nusikaltimo jums nėra panaikinti. Tai šiuo atveju, jeigu mes nesulauksim jūsų atsistatydinimo, artimiausiu metu mes inicijuosim jums interpeliaciją ir tada kiekvieno asmeniškai tarybos nario bus prašoma prie jos prisijungti. Neprisijungus mes visuomenį informuosim, kad tie tarybos nariai, kuriem tokia situacija tenkina, iš tikrųjų adaptuoja korupcinę padėtį Vilniaus miesto savivaldybei. Tai prašom šitą labai rimtai vertinti ir turėtų omeny. Taip, dėkui už pasisakymą. Tai kolegos, ar galim bendru sutarimu pritarti siūlymui sprendimui? Ačiū, sprendimas priimtas. Kitas darbotvarkės
sprendimo projektas dėl Vilniaus miesto savivaldybės kontroliuojamų akcinių bendrovių ir uždarųjų akcinių bendrovių stebėtojų tarybos sudėčių tvirtinimo pakeitimo. Pristato taip pat ponas Dasikas, prašau. Taigi vėlgi šitas sprendimas yra paruoštas susijęs tom pačiom aplinkybėm, tai yra tiek ir pačio vicemero prašymu, tiek ir frakcijos prašymu. Ir šilumos tinklų ir Vilniaus vandenų valdybose, stebėtojų tarybose lieka atitinkamai Juozas Antanaitis, Valdas Benkunskas, Gžegožas Sakson, Šarūnas Birutis, Miroslavas Monkevičius ir Valdas Lukoševičius, o Vilniaus vandenų Artūr Liutkovskis, Vitalija Kliukienė, Kęstutis Nėnius, Žydrūnas Savickas, Natalija Šlechtič. Vėlgi paminėsiu, kad kvorumas patenkinamas, stebėtojų tarybos gali dirbti normaliai, o artimiausiai tarybai bus teikiami klausimai dėl kito nario pateikimo į tarybą. Ačiū. Dėkui. Taip, dėl balsavimo motyvų pono Šilpa. Aš kreipiuosi šiuo metu į Romą Adomavičių. Gal jisai pats galėtų tarybą informuoti, vis dėlto jo kuruojamos sritis labai svarbios, tai ir šilumos ūkis, ir Vilniaus vandenų veikla, jo kaip vicemero pareigosis. Gal jisai turi kažkokį tai pareiškimą tarybai, kokie jie tolesni planai jo. Gal jisai... Taip, prašau, ponas Adomavičius. Tai jau kreipimus užtenka, jau aš pats kreipiausi anksčiau, negu jūs kreipiatės savo pareiškimu. Tai, kas parašyta šiandien parašyta, o ką reikės parašyti, tai taip ir padarysim. Mano klausimas buvo, dėl vicemero pareigybės jūsų kokie tolesni planai? Tarybai turbūt įdomu. Kol kas... Kitų atsakymų šiandien nėra. Kolegos, aš tik informuosiu, kad šiandien aš esu kalbėjęs su tyrėjais, tai tyrėjai patys kreipsis, kaip ir privalėtų teisėsaugos institucijos, į teismą su prašymu apriboti pono Adomavičiaus pareigas kaip vicemero. Tai jeigu teismas tokį prašymą tyrėjų patenkins, tai natūralu tada bus labai aiškus sprendimas, kuris turės būti įgyvendintas iš karto. Taigi, grįžtant prie šio sprendimo projekto, ar galim pritarti bendru sutarimu? Ačiū, sprendimas priimtas. Toliau grįžtame į darbotvarkės pradžią. Tai ponas Karosas, prašom pristatyti pirmąjį sprendimo projektą dėl pritarimo mero paktui. Čia būtų pateikimas, nors yra pritarę du komitetai, ar reikia pristatymo. Ar galim bendru sutarimu pritarti pateikimui? Ačiū. Ar reikia mums svarstymą daryti, ar galim skubos tvarka svarstyti, nes yra du komitetai pritarę? Skuba galim. Tai bendru sutarimu galim pritarti skubai. Ačiū. Sprendimas priimtas. Antrasis, dėl tapimo žaliosios energetikos centro dalininkė, pristato ponas Karosas, pritarė yra ekonomikos ir finansų, paslaugų ir miesto ūkio komitetai. Prašom. Trumpai pristatyti sprendimo projektą. Frakcijų vadovai siūlė svarstyti skubos arba bendrą tvarką. Į Vilniaus savivaldybę kreipėsi viešoji įstaiga Žaliosios energetikos centras su kvietimu tapti šios įstaigos dalininku. Šiuo metu įstaigoje yra 5 dalininkai, tai yra Lietuvos verslo darbdavių konfederacija, Alantos technologijos mokykla, VŠI projektų vykdymo sprendimai, UAB GECO, VŠI ekonominių socialinių tyrimo centras ir taip pat yra sutartys su švietimo ir mokslo ministerija, Gedimino technikos universitetu, Nacionalinė pasyvaus namo asociacija, būsto urbanistinė agentūra. Įstaigos veikla yra susijusi su atsinaujinančių išteklių panaudojimu energijos gamybai ir pagrindinis tikslas yra taip vadinamas 3,20%, tai yra sumažinti šiltnamio efektą CO2 išmetimus iki 20 metų 20%, 20% naudoti energijos iš atsinaujinančių išteklių ir sumažinti energijos vartojimą iki 20 metų 20%. Tokie yra įsipareigojimai priimti Europos Sąjungos ir kiekvienos iš valstybių. Pagrindiniai tikslai įstaigos tai yra įrengti tam tikrą demonstracinį kaimelį ar miestelį, koks yra Danijos karalystė, propaguoti atsinaujinančius energijos išteklius, tai yra energija gaminti iš žaliųjų išteklių, tai yra
propaguoti saulės, vėjo, geoterminę energiją. Taip pat tikslas yra šviesti visuomenę, moksleivius, studentus pagal įrengtą demonstracinį projektą. Toks pavyzdinis projektas yra, kaip minėjau, Danijoje įrengtas, kuriame yra koncentruoti visi pagrindiniai atsinaujinančių išteklių energijos gamimo šaltiniai. Tai manome, kad savivaldybėje tapus šios įstaigos dalininku, galima būtų pritraukti ES lėšas ateinančiam 14-20 metų finansavimo periode ir tokį demonstracinį miestelį įrengti kažkur tai Vilniaus teritorijai. Tai būtų kaip pavyzdys ir galbūt skatinimas visuomeniai, individualiems investuotojams pereiti prie atsinaujinančių šaltinių. Taip, klausimai. Ponia Burbenė. Gerbiamas pranešėjau, tai vis tik tai tiksliau, kad žalia, tai gerai, aš pritariu, viskas tvarkoj. Bet konkrečiai, ko reikės iš savivaldybės kaip dalinko? Sklypo, pinigų, įrengimo, koks mūsų įnašas? Taip, pinigų tikrai šitam projektui nereikia, bet, kaip minėjau, jeigu yra planuojamas toks demonstracinis miestelis ar kaimelis, savivaldybės įnašas galėtų būti, pavyzdžiui, Vismaliukų šiuo metu, kur yra buvęs karinio dalinio poligonas, tai tam tikras centras, žemės sklypo įnašas. Nu, tai būtų priimtina turbūt ir visiems dalininkam, ir savivaldybei. Taip, klausimas ponas Susienas. Jo pranešėjus norėjo paklausti, kodėl būtent traukiasi iš projektų vykdymo sprendimai tą viešoją įstaigą. Kokie motyvai, kad jie čia dovanoja savivaldybei? Savo dalį kapitalo. Dalininkų sprendimu tai turbūt yra tas dalininkas, kuris, na, taip sakant, turi mažiausią įnašą šitos viešosios įstaigos. Aš tai gal patikslinsiu, pono Karosą, tiesiog forma tokia yra, norint, kad miestas taptų dalininku, yra juridinė forma pati paprasčiausia ir patraukliausia įstatymų prasme, kad dovanojama dalis, jeigu taryba ją priima, mes tampame steigėjais. Nes jeigu mums tapti steigėjais bendrai, tada reikėtų kitų procedūrų laikytis. Ne, tai gal papildomai galėjo savivaldybė tapti dalininku, bet ne, jie čia... Nėra tokios procedūros, būtent dalys turi būti dovanojamos. Daugiau klausimų nėra. Kolegos, kaip jau minėjau, nors du komitetai yra pritarę, mums reikėtų apsispręsti, ar mes darome dabar pateikimą bendru sutarimu. Prieštaraujančių nebūtų. Ačiū. Ir ar mes dar kartą svarstame komitetuose kituose, kurie nesvarstė, ar galime pritarti skubos tvarka? Galime pritarti skubos tvarka. Vienbalsiai, taip. Ačiū, sprendimas priimtas ir Vilniaus miesto savivaldybės taryba tapo Žaliosios energetikos centro dalininku. Taip, trečiasis. Dėl Vilniaus miesto savivaldybėje teritorijoje esančių kapinių tvarkymo taisyklių tvirtinimo pakeitimo pateikimas. Kol kas pritaręs vienas komitetas paslaugų ir miesto ūkio. Čia mes galėtume tik tai pradėti svarstymo procedūrą, nes tema įdomi ir sudėtinga. Jo labiau visiems čia esatiems anksčiau ir vėliau yra aktuali, todėl reikėtų ją gerai įsigilinti. Nežinau, ar nebus interesų konflikto. Labą dieną. Tai naujas tarybos sprendimas, jisai nekeičia, iš esmės nekeičia dabar galiojančių taisyklių, pagal kurias Vilniaus miesto savivaldybėje esančios kapinės yra tvarkomos pagal 2010 metų lapkričio 24 dienos sprendimo patvirtintas taisyklės, o jos tiesiog yra papildomos ir labai, na, įvedama tikrai nemažų konkrečių sąvokų, tai, na, konkrečiai, kas tai yra, pavyzdžiui, konfesinės kapinės, kas tai yra riboto laidojimo kapinės, tam, kad žmogui atsivertus iš karto būtų aišku. Na ir taip pat įsiveda papildomas punktas, tai pagal Lietuvos Respublikos vidaus reikalų ministro 2011 metų rugsėjo 30 dienos įsakymą, tai būtent reikia patvirtinti nenustatytos tapatybės žmogaus palaikų laidojimo ir laidojimo organizavimo tvarkos aprašą, tai kuriame yra, na, nurodoma patvirtinti tam tikrą formą, kaip turi būti informuojama, kas tai yra palaidota, tai ta lentelė yra pritvirtinama prie kryželio. Na, o toliau, galbūt turit kažkas klausimų, tai galėčiau turbūt konkrečiau atsakyti, nes, sakau, iš esmės šitos taisyklės nesikeičia.
Taip, klausimai, ponia Burbinė. Mano klausimas būtų toks, aš labai bandžiau rasti medžiagoje, bet neradau lyginamojo varianto. Medžiagoje turėjo būti, yra prisiektas dabartinis projektas. Taip. Ir ankstesnis projektas taip pat yra prisiektas. Bet tai nėra lyginamasis variantas. Nu, taisyklėse yra šita, kad turi... Avilyje yra... Yra avilyje tenai įdėta. Ne. Čia yra naujos taisyklės. Jie teigia, kad yra naujos taisyklės, todėl nėra lyginamojo varianto. Bet kuriuo atveju, minėjau kolegos, čia būtų tik pateikimas, nes reikėtų įsigilinti detaliau. Daugiau klausimų nėra. Tai galim bendru sutarimu pritarti pateikimui. Ačiū. Kurie komitetai norėtų svarstyti? Iki šiol svarstė tik paslaugų ir miesto ūkio komitetas. Matyt, reikėtų plėtros, tautinių bendrijų, sveikatos, be abejonės. Kuo vėliau, tuo geriau. Ir čia jūsų tiesioginis indėlis į tai. Trys komitetai svarsto. Dėkui. Taip, kolegos, penktasis sprendimo projektas dėl pritarimo Gariūnų gatvės rekonstrukcijai įgyvendinimui ir tarybos sprendimo numeris 178 pripažinimo netekusių galios. Pritarė ekonomikos finansų komitetas, pritarė paslaugų ir miesto ūkio komitetas, frakcijų vadovai yra pritarę skubos tvarkai. Prašau, ponas Pažą. Tai... Iš esmės šio projekto finansavimui buvo pritarta, tik tai dabar pakeitimas yra toks, kad anksčiau nebuvo numatyta Europos Sąjungos lėšų. Tai kadangi keičiasi tarybos sprendimas, tai šiuo metu Gariūnų gatvės rekonstrukcijos finansavimui yra skirta Europos Sąjungos fondų lėšos, tai yra 27,2 milijono litų, valstybės biudžeto lėšos 2,4 milijono ir savivaldybės biudžeto lėšos 6,1 milijono litų. Na, šitas tarybos sprendimas jisai reikalingas tam, kad savivaldybė turi užtikrinti nuosavą indėlį projekto finansavimui ir būtent dėl ES paramos lėšų skyrimo, kai jau bus kreipiamas į transporto investicijų direkciją, turi būti šitas tarybos sprendimas galiojantis. Kitaip tariant, mes esame gavę papildomą finansavimą, ES finansavimą ir mūsų dalis projekte mažėja. Todėl mums reikia būtent panaikinti prieš tai priimtą tarybos sprendimą. Klausimų, kolegos, klausimų nėra. Galim pritarti sprendimui ir pačiam skubos, ir pateikimui skubos tvarkai. Ačiū, dėkuoju ir sprendimas priimtas. Šeštasis dėl sklypų Giedraičių 2 ir Pabijoniškių gatvė 82 poėmio visuomenės poreikiams. Po frakcijų vadovo posėdžio šie du sprendimo projektai atskirti į atskirus, todėl čia bus du sprendimo projektai ir čia būtų pateikimas tik tai, nes turėtų svarstyti komitetai. Prašau. Taip, šiuo tarybos sprendimu mes įgaliojam, taryba įgalios... Kalbėkite geriau į mikrofoną, pasikelkite šiek tiek, kad girdėtųsi. Tarybos sprendimas įgalios merą kreiptis į Nacionalinę žemės tarnybą dėl paėmimo visuomenės poreikiam Giedraičių gatvėje 2 žemės sklypo dalį. Raudonai pažymėtos čia yra tos dalis, tarp kitko žemė tai yra nuomojama, tai žemės nuoma bus nutraukta. Iš esmės mes šituo sprendimu tik tai turėsime atlyginti nuostolius dėl žemės sklype esančio pastato. Tai čia Giedraičių 2. O Fabijoniškio 82 irgi pagal patvirtintą detalų planą. Raudonai pažymėtas sklypas patenka į sankryžą, kur dalis jau sankryžos yra įrengta, Ukmergės gatvės, Laisvės prospekto ir Ateities gatvės, viena dobilo vienas lapas, kurio įgyvendinti negalim, jeigu nepaimsim šios namų valdos irgi tik dalies. Nu, čia sankryža. Iš Ateities gatvės bus įvažiavimas į Ukmergės gatvę, kur dabar žmonės turi pavažiuoti ten pusę kvartalo, norint patekti į Ukmergės gatvę. Taip, klausimai, ponas Benkunskas. Gal galite pasakyti, kiek preliminariai gali kainuoti šitą nusavinimo procedūrą?
Lvovo gatvėje, tai iš tikrųjų žemė bus, žemės nuoma nutraukiama, tai už žemę atlyginti nereikės, o reikės kaip nuostolis atlyginti už pastatą. Tai šiai dienai tas pastatas yra įvertintas 131 tūkstantis. Bet kada yra paimama visuomenės poreikiam, tai turto vertintoje įvertina ir mes esam labai apriboti, praktiškai kainos kelt negalim. Jeigu žmogus nesutinka, eisim į teismą. O Fabijoniškių gatvėje, tai ten visas sklypas šiai dienai, vidutinė rinkos vertė tai yra 541 tūkstantis, o mes praktiškai paimam 11 arų, tai jo pusę. Bet irgi turi individualiai vertinti turto vertintojai, taip pat už pastatus įvertins ir irgi, jeigu žmonės nesutinka, einam į teismą. Ir teismas nuspręs kokia ta vertė, nes mums dėrybom įstatymas labai mus apriboja. Klausimai, pana Švilpa. Kokia yra dabar situacija, dėrybos, kokias realios vyksta tai žmonėms? Aš kiek žinau, kad jie ten nerealių sumų prašo ir ten nepavydės tas projektas, kol mes tai tik nesuprasime. Taip, užtat mes ir einam per visuomenės poreikiam paėmimą, nes šitoje vietoje kiek turto vertintojai vertina, tai tarybai leidus galima dėrėtis tik dėl 20% pakėlimo vertės. Jie, o jeigu nesutinka, tai sakau, į teismą, jo, jie gali norėti milijonų ir teismas nuspręs, kiek mes turim atlyginti tam žmogui. Laiko atžvilgiu, kiek užtruks visą tą procedūrą su teismais? Ir... Su teismais mes praktikos neturim, dabar mes tą darysim su vakariniu aplinkeliu. Kolegos, čia pateikimas, tai dar komitetuose bus galima užduoti klausimus. Tai galim pritart pateikimui bendru sutarimu. Ačiū. Kurie komitetai norėtų svarstyti? Aplinkos komitetas ir plėtros komitetas. Ekonomikos, trys komitetai. Dėkoju. Kitas sprendimo projektas dėl sklypo upės gatvė 21 statinių statybos zonos ribų tikslinimo. Svarstymas, prašau, pritaręs miesto plėtros komitetas, prašau, panas Apolionis. Labą dieną. Taryba patvirtinusi yra detalųjį planą dėl sklypo upės gatvė 21 detaliojo plano ir šiuo sprendimo projektu siūloma patikslinti užstatymo zonas, nes šiuo metu yra įrenginėjama požeminė parkavimo aikštelė, antras lygis, ir trūksta išėjimų. Tai atsirastų trys nedidelės, viena čia ir vienas tai šitas gabaliukas, užstatymo zonos, kurios bendroj sumoje nesudarytų ir 3% viso sklypo. Klausimai? Klausimų nėra. Galim pritarti bendru sutarimu sprendimui. Ačiū. Ačiū. Sprendimas priimtas. Aštuntasis. Dėl želdynų susisiekimo komunikacijų ir jų inžinerinių tinklų projektavimo, statybos ir naudojimo sutarties tvirtinimo svarstymo procedūra yra svarstę ir pritarę paslaugų ir miesto ūkio komitetai 2 kartus, pritaręs ekonomikos ir finansų komitetas, nepritaręs miesto plėtros komitetas. Ir buvo klausimas pono Liutkovskio, prašom tada atsakyti tos klausimus, ar mes galim šiandien priimti sprendimą, ar turėtume daryti galbūt dar svarstymę pertrauką. Atsakant į klausimą, ar yra aiškios reikalaujamos investicijos? Jeigu galima, mikrofonus pasitaisykite, kad girdėtųsi. Atsakant į klausimą, ar yra aiškios investicijos reikalingos į Lvovo gatvės rekonstrukciją, kurios bus reikalingos iš miesto, šiai dienai mes galim pasakyti tik preliminariai, kad tos investicijos galėtų siekti 2,4 milijonus, kadangi nėra nei techninio projekto, nei projektinių pasiūlymų Lvovo gatvės rekonstrukcijai. Todėl suma yra šiai dienai tik tai preliminari, įrašius ją į tarybos sprendimų. Suma yra 2,4 milijono litų, nes mes supraskime vieną, kad tol, kol mes neturim patys atlikę savo namų darbų, pana Šilpa, čia aš jums atsakyčiau, mes negalime neleisti investuotojams kažko daryti, tol, kol mes neturim atlikę savo namų darbų. Premjeris suma 2,4 milijono. Taip, prašau, tęskit. Investicijos, kurios bus reikalingos iš investuotojų pusės į žalio šalios erdvės, į taip vadinamo parko šalia vaikų ir jaunimo centro sutvarkymą, taip pat yra šiai dienai nežinomas lygiai ta pati situacija. Mes neturim nei projektinių pasiūlymų, nei techninio projekto.
spėjama, kad tai galėtų būti apie 5 milijonus, bet tai irgi yra suma preliminari, paremta tik tai vat, prie sprendimo projekto pridėtos schemos paskaičiavimais, schemoje atvaizduotų sprendinių paskaičiavimais. Tie sprendiniai gali skirtis priklausomai nuo techninio projekto rengimo metu, jie gali pasikeisti. Taip, kolegos, svarstymo procedūra, todėl klausimų užduoti nėra galima. Tai dabar tik tai vienintelis klausimas, ar mes einame į balsavimą, ar darome svarstymę pertrauką, ir tada būtų gal klausimas jau iš mano pusės rengėjams, ką mes per tą laiką galėtume patikslinti, kad būtų aiškumas, kurio klausia tarybos nariai. Nu, skubos tvarka rengt projektinius pasiūlymus. Kaip sakot? Skubos tvarka rengt projektinius pasiūlymus Vovo gatvės rekonstrukcijai. Kam? Vilniaus miesto savivaldybei? Jo. Bet tai reiškia, per kiek laiko mes galėtume parengti projektinius pasiūlymus? Nu, nežinau, vis tiek mums mėnesio, tai tikrai tam reikėtų. Mėnesio, tai čia. Taip, užsirašęs kalbėti yra ponas Liutkovskis. Gerbiamas merė, pirmas klausimas, jeigu kolegos visi matėt, tie atsakingi asmenys, kurie vizavo, nėra ne vienos vizos be pastabos. Čia jau pirmas dalykas, kuris turi susigalvoti. Antras dalykas, kaip mes galim pritarti šitam projektui, kur mūsų įsipareigojimai, tada aš pritariu, tegul įrašantus 2-4 milijonus, kad nekainuos daugiau. Bet jeigu jūs dabar pažįstate planą, mes įsipareigojam savo sąskaitą praplėsti Lvovo gatvę. Jeigu jūs gerai matot, yra 3 sklypai, kurie patenka šitą Lvovo gatvę tarp planuojamų investicijų. Kas man dabar galės atsakyti, kiek kainos išpirkti savivaldybės sąskaitą, tos žemės plotus ir perkirti, nupirkti nekilnojamų turtą, tai yra. Aš abijau, ar kas nors norintis atsirastą sumą įvardinti. Vadinasi, mes neturim jokių konkrečių įsipareigojimų, kiek mums tai kainos. Tarsi jau padaryti pertrauką, išaiškinti, kiek mums kainuos tas projektas ir tik tada, kada mes turėsim techninius pasiūlymus, kada mes žinosim nuos preliminarią kainą išpirkimo, nekilnojamo turto, žemės turto, grįžti tarybos su to klausimu. Taip, dėkui už pasisakymą. Ponas Liutkovskis buvo surašęs pasakyti pagal mūsų reglamentą. Tai tada norint pereiti prie pasisakymo dėl balsavimo motyvų, tai mes periname į būtent tą stadiją pagal reglamentą dėl balsavimo motyvų. Prašau, ponas Aksonas, po to ponas Šilpa. Miesto plėtros komitete buvo tas klausimas svarstytas ir buvo daug labai neaiškumų. Ir būtent dėl savivaldybės finansinių įsipareigojimų, kiek kainuos rekonstrukcija. Ir antras dalykas, kad yra apie 1,5 hektaro žemės sklypo, valstybinio žemės sklypo, kurio investuotojas neperka, o tiesiog mes jam suteikiam teisę įsirengti tame žemės sklype savo stovėjimo aikštelės ir perduoti, jie įsipareigoja, sakykime, įsirengti apie 207 stovėjimo vietas ir iš jų mes perduodam 167 vietos. Tai yra valstybinės žemės sąskaita. Jie faktiškai nori įsirengti savo sklypo poreikiams stovėjimo aikštelės. Taip pat, kad, kaip minėjo Liutkovskis, neaišku, kiek kainuos rekonstrukcija, nes patenka 3 sodybos, kurias mes privalėsim, darant rekonstrukciją šios gatvės, privalėsim išsipirkti. Ten būtent vidutinė rinkos vertės kaina. Todėl mes nežinom, nes pasirašant šią sutartį, savivaldybė prisiima įsipareigojimus. Nėra jokių skaičių, iki kiek savivaldybė įsipareigoja investuoti. Todėl siūlau daryti pertvarką ir atsakyti, parengti techninį projektą ir pažiūrėti, kiek kainuos savivaldybei, kokia finansinė našta bus savivaldybei. Taip, dėl balsavimo motyvų, tik prašom išlikti reglamento rėmose. Pona Šilto, prašau. Norėčiau prisijungti prie kolegų iš Lenkų frakcijos. Iš tikrųjų, daug yra klausimų, kurių šiandien mes negalime atsakyti. Mūsų komitetas, plėtros komitetas svarstė šitą klausimą 2 kartus. Mes labai atidžiai
analizavom, kalbėjom su specialistais ir iš tikrųjų ir jie negali atsakyti dviejų pagrindinių dalykų. Kiek investitorius investuos į parką, nes ten sumos aptakiai parašytos bendro projekto ir mes nežinom, kiek kainuos mum. Tai kol tų dviejų klausimų mes negalim atsakyti, vis dėlto siūlau neskubėti net balsuoti dėl šito projekto, atidėti, išsiaiškinti tos dalykus, net jeigu reikės mėnesio, kiek aš supratau iš pranešėjų, ir tikrai ūkiškai pasižiūrėti apie tą klausimą. Tai siūlau išimti iš darbotvarkės. Taip, ponas Lena, prašau. Iš principo pasakė mano mintis, ką aš norėjau pasakyti, aš irgi pritarčiau Lenkų rinkimų akcijos frakcijos pasiūlymui, kad iš tiesų reikia čia pateikti skaičius, išanalizuoti ir tik tada priimti sprendimą, o dabar siūlau padaryti pertrauką. Dėkuoju, kolegos, tai grįžtant dabar prie pasisakymų, tai mes galim daryti pertrauką svarstymę su siūlymu, kad rengėjai įrašytų bent jau tą preliminarią sumą, kurią mes įsivaizduojame, galėtų būti mūsų įsipareigojimai. Ir patikslinti pagal kitas pastabas, pagal kurias įmanoma. Taip, tai pertrauka iki kito tarybos posėdžio. Tokią sumą galima nustatyti? Galima? Tai rašant ir jūsų įpareigojimus, ir savivaldybės įpareigojimus. Dėkui. Iki kito tarybos posėdžio atidėtas sprendimo projektas. Taip, kolegos, toliau. Dėl devintasis, dėl sklypo Rudausių sodų 11, 11, 27 detalė plano tvirtinimo. Pritaręs miesto plėtros komitetas, galim susitikti vieną stadiją. Ar reikia pristatymą, ar galim pritarti iš karto sprendimui bendru sutarimu? Komitetas yra pritaręs. Dėkoju. Sprendimas priimtas. Dešimtasis. Motorų 6 detalio plano tvirtinimas. Galim pritarti bendru sutarimu sprendimui. Komitetas yra pritaręs. Ačiū. Vienuoliktasis. Dėl 027H teritorijoje esančių žemės sklypų Paupio gatvė 16, Aukštaičių gatvė 1, Aukštaičių gatvė 3 detalio plano tvirtinimo. Yra pritaręs miesto plėtros komitetas. Prašom trumpai. Planuojama teritorija senamiesti. Detaliojo plano sąlygas pagrindą sudarė tai senamiesčio regeneracijos reikalavimai. Šiuo detaliuoju planu yra nustatomi užstatymo reglamentai esamuose dviejuose sklypuose ir suformuojamas inventorinis sklypas trečias Paupio 18. Ir numatomas užstatymo reglamentas ties Aukštaičių gatvės išklotinė antras aukštas ant šito kiemo korpuso. Projektas suderintas su visom žinybom, kurios išdavė sąlygas. Plėtros komitetas tam, kad įsitikinti šitų sprendinių pagrįstumu, buvo išvažiavęs į vietą, apžiūrėjo vietą ir pritarė šitiems sprendiniam. Tai, kolegos, klausimų nėra. Pritaręs komitetas, tai galime svarstyti vieną stadiją, tai yra iš karto pritarti sprendimui. Prieštaraujančių nebūtų, bendru sutarimu. Ačiū, sprendimas priimtas, detalus planas patvirtintas. Dvyliktasis, dėl sklypo Liepkalnio 97A, detaliojo plano tvirtinimo. Pritaręs miesto plėtros komitetas. Planuojama teritorija Liepkalnio gatvėje, štai Liepkalnio gatvė, čia aerouosto jau būtų teritorija. Iš viso 2,3 su viršum hektaro teritorija. Šiuo metu tai yra komercinė teritorija užimta sandėliais autodirbtuvėm, o planuojama visuomeninė paskirtis čia atsirastų regitros padalinys su administracinėm, mokomosiom patalpom ir automobilio kaip egzaminų laikymo poligonų. Kolegos, klausimai? Visi tinklai miesto esame. Nėra. Galim pritarti ir patvirtinti sprendimą bendru sutarimu. Ačiū, sprendimas priimtas. Tryliktasis dėl Liepkalnio gatvės 122B detaliojo plano tvirtinimo. Pritaręs miesto plėtros komitetas. Labai panaši situacija. Šalia esanti teritorija, jeigu žiūrėjom štai šitą, tai dabar šalia virš 7 hektarų teritorija panaudos teise
šita teritorija priklauso dabar jau Vilniaus Gedimino technikos universitetui ir planuojama iš aerouosto, esamo aerouosto teritorijos perkelti aviatorių avionikos katedrą į šitą teritoriją su visa infrastruktūra. Tai čia būtų ir mokymo bazės, ir sporto aikštynai, ir visa įranga reikalinga pilotų ir aeronautų rengimui. Klausimai? Nėra. Galim bendru sutarimu pritart sprendimui? Balsuojam? Tai gerai, kolegos, yra siūlymas balsuoti. Priėmimo stadija, nesvarstome vieną stadiją. Taigi balsuojame, kas už tai, kad pritarti sprendimui ir patvirtinti detaliojo plano Liepkalnio gatvė 22B sprendinius. Ar veikia? Na, pabandykit, gal pavyks. Balsuojam. Visi balsavome. Balsavimas baigtas. Taip, 36 už, prieš 2 susilaikė 2. Sprendimas priimtas. Dėkoju. Taip, 14 sprendimo projektas Kestučio 53 detalio plano tvirtinimo. Pritaręs miesto plėtros komitetas, galime svarstyti vieną stadiją. Prašau. Planuojama teritorija Žvėrynė Kestučio gatvėje. Vietoj esamo medinio namelio siūloma jį rekonstruojant ir pastatant komercinės paskirties objektą. Čia atsirastų keramikinių plytelių salonas. Ekspozicija. Prekybos čia nebūtų, čia būtų tik tai ekspozicija ir administracinės patalpos. Kad įsitikint sprendinių pagristumu, vėlgi plėtros komitetas važiavo į vietą. Vizualizacijos parodykit. Štai nagrinėjamas sklypas. Įvažiavimas būtų iš Kestučio gatvė, parkavimas numatomas čia prie Brandmauerio gretimo. Užstatymas būtų 2 aukštai su mansarda, tai viso 3, 40% ir 1,2 intensyvumas. Taigi, kur vizualizacija? Vizualizacijas pakomentuoti galėčiau, kad geriau parodykit, pakomentuosit, kaip matysim. Koks suras failą, tai pakomentuosiu, kad sprendimas daromas su dvišlaikiais stogais, stengiantis išlaikyti žvėryno mastelį, pastatas perlaužiamas lygtai per pusę, kad sudarytų kaip 2 korpusai perstumti. O ta semantinė prasme tokia, kad apkalimas, kuris būdingas yra žvėryno pastatams, bus išgaunama naujom medžiagom, keramika, kuri taip pat imituos, atkartos tą būtent žvėrynui būdingą faktūrą. Kas todėl ilgai matyt, daug vizualizacijų yra. Adresas Kestučių gatvė 53. Taip. Nu, atsiprašom, kad čia taip užtruko. Sprendimą turim priimti. Tai kol ras vizualizacijas, pristatykite kitą sprendimo projektą. Numeris 16. Gerai. Tai yra ne 16, 15. Dėl už užsienio kaimo detalio plano tvirtinimo. Taip, ši čia yra gražinta buvusio už užsienio kaimo savininkams atstatyta nuosavybė iš viso virš 34 hektarų. Ir visi kaimo tos teritorijos paveldėtojai bendraturčiai parengė bendrą
detalųjį planą, kuris numato suformuoti šitoj teritorijai 291 sklypą. Iš jų būtų 253 gyvenamosios paskirties sklypai, 22 sklypai infrastruktūros. Taip pat būtų numatomi kitos paskirties sklypai, kadangi čia nėra nuotekinės, būtų formuojami tokios kaip kūdros paviršinio vandens, lietaus vandens surinkimui ir filtracijai į gruntą. Vat, o ateity įrengus miesto tinklus, jie galėtų būti suformuoti jau kaip kitos paskirties ir galėtų būti kaip gyvenami. Dabar reglamentai, sklypų dydžiai yra nuo 5 maždaug iki 10 arų. Pietiniai daly yra didesni sklypai suformuoti. Reglamentai būtų tai pastatų aukštis iki 3 metrų. Aukštų skaičius iki 3 aukštų, statinių aukštis iki 10 metrų, statymo tankis nuo 15 iki 39 procentų, o tensyvumas 0,4 pagal bendrojo plano sprendinius. Galbūt čia tokia yra ypatinga situacija, kad dalis teritorijos patenka į aerouosto pakilimo tako įtakos triukšmo zoną, tai šitoj daly numatomi yra infrastruktūriniai sklypai, kurie galės būti panaudoti smulkiam verslui, parkavimui ir kitoms kažkokioms veikloms, kurios neprieštarauja, kurios gali tą triukšmo lygis netrukdys. Taip, klausimai, frakcijų vadovai yra pritarę pateikimui dėl šito sprendimo projekto. Prašau, ponia Būdinė. Klausimą praėjusiam klausimui turiu, šitam neturiu jokių klausimų. Daugiau klausimų nėra? Tai galim pritarti pateikimui dėl šio sprendimo projekto, be nustarimų? Galim. Ačiū. Ir svarstė plėtros komitetas, kurie komitetai norėtų svarstyti. Būtų gerai, kad pasvarstytų ūkio komitetas ir ekonomikos įvertinant sąsają su oro uostu. Du komitetai. Dėkui. Taip, ar radote vizualizacijas? Dar nematom. Prieš tai buvusio sprendimo projekto numeris 14. Tai jeigu ne, tada kol kas, tada prašom tikrai greičiau ieškokit, nes truputėlį jau per ilgai užtrunkat. Jau per tą laiką buvo galima nupiešti. 16 sprendimo projektas, tada kolegos, dėl pritarimo Vilniaus miesto savivaldybės teritorijoje bendrojo plano sprendinių iki 2015 metų. Sprendinių įgyvendinimo stebėsenos monitoringo 7-11 metų ataskaitai. Yra išklausęs informacija plėtros komitetas, todėl čia būtų tik pateikimas, nes turėtų apsvarstyti ir kiti komitetai. Arba galime iškart pritarti be nustarimų pateikimui ir iškart nustatome, kurie komitetai svarstys. Kaip norit. Taip ir darom. Taip pritariam pateikimui bendru sutarimu, dar kartą turės svarstyti miesto plėtros komitetas ir kurie komitetai dar svarstys. Ekonomikos, ūkio, kultūros, sveikata. Dėkoju. Taip, paskutinį kartą klausiu dėl Kęstučio 503. Ar yra vizualizacijos? Gal prie paskutinio 64 tada pabandysim rasti. Ar tada, kolegos, tada pritariam pateikimui ir grįšime į kitą tarybos posėdį. Tai bendru sutarimu pritariam pateikimui, svarstė miesto plėtros komitetas ir pritarė, ar yra norinčių komitetų dar svarstyti. Gal kultūra pasižiūrėtų, vis tiek kultūros paveldas ir socialiniai reikalai. Dar du komitetai. Ačiū. Ir aplinkos. Trys komitetai žiūri minėtą sprendimo projektą. Ačiū. 17. Dėl nekilnojamo daiktų Algirdo 48 pirkimo svarstymas yra pritarę ekonomikos finansų paslaugų ir miesto ūkio komitetai. Plėtra siūlė atidėti sprendimo projektą. Prašau. Taip, tai tarybos sprendimo projektas, kur, kaip meras minėjo, du komitetai pritarė sprendimo projektui, miesto plėtros komitetas nepritarė, siūlė atidėti svarstymą kartu su, kai bus tvirtinamas biudžetas. Argumentai buvo tokie, kad
Jeigu dabar mes išpirksime, ar bus numatyti pinigai ne tik išpirkimui, bet ir ateityje, kadangi reikės įsisavinti pagal detalųjį planą tą visuomenės paskirties teritoriją. Taip, kolegos, tai ką tada darom? Pritariam sprendimui, ar... Nes čia yra svarbi teritorija, dėl kurios jau, kaip sakyt, daug laiko yra diskutuojama, pagaliau yra susitarimas, tai būtų gerai jį pabaigti matyti. Taip, dėl balsavimo motyvų, pana Šilta. Žiūrėkit, dėl Algirdo gatvės pirkimo mes šnekėjom komitete labai daug ir man atrodo komitetas, kiek prisimenu, vakar nepritarė plėtros pirkimui. Tai paminėjau, kad nepritarė, siūlė jį atidėti, iki kol svarstymą atidėti, kol bus tvirtinamas biudžetas. Siūlėm atidėti dėl vienos priežasties. Jeigu mes nusprendžiam ten pirkti, aš dabar ir meras noriu, kad suprastų motyvus komiteto. Ten reikia apie 2 milijonų ar 3 milijonų sumos. Mes sprendimus tam turim. Jo, turi tom sprendimus, bet kad mes nupirksim, tai tai yra viena tik tai projekto dalis, reikia ten ir sutvarkyti, tai irgi reikalaus nemažų lėšų. Jo, bet kolegos, įsivaizduokime, kaip mes svarstame. Mes deramės 5 metus, įmonė įspaudžiam į kampą ir pasakom pagaliau sumą, kuri mums tinka, o dabar pasakom, žinot, mes dar nepirksim, dar jūs kabėkit pakabinti, kol mes galbūt kažkada kažką turėsime. Žiūrėkit, aš nemanau, kad ta įmonė įspausta į kampą, siūlant 2 ar ten 3 milijonus litų iš biudžeto, kurio mes neturim, realiai ir nesurinkam. Ir po to dar reikės investuoti pinigus tenai tvarkant tą teritoriją. Ačiū. Tai kolegos, tada siūlyčiau, jeigu čia motyvas tikrai nėra rimtas, nes 5 metus praeitą kadenciją vedė derybas, nerado sprendimų. Tai yra kapinių teritorija šalia Švento Stepono bažnyčios, šalia stoties, kurioje mes turim iškelti ūkinius pastatus, kur yra palaidotas Tuoka Gucevičius ir, kaip sakykime, taip toliau. Na, pirkimo procedūra tai yra vienas dalykas. Toliau be abejonės dar įmonė reikės laiko įsikelti. Per tą laiką mes galėsime suplanuoti sprendimus ir visą kitą. Tai aš nežinau, kolegos, tada siūlau gal balsuoti apsispręsti balsavimą. Prašom, balsuojame tada. Ar kolegos visi balsavome? Pas ką nedirba balsavimas? Paspauskit už ir dirbs. Prieš nedirba. Nu, matot, kaip dirba. Sakiau, kad reikia spausti už balsavimas baigtas. Taip, sprendimas už 28, prieš 5, sulaikė 9, sprendimas priimtas. Dėkoju. Toliau, kolegos, 18-asis dėl leidimo privatizuoti, parduoti butus Paupio gatvė 31-10, Paupio gatvė 31-12. Svarstymas pritarė po 2 kartus ekonomikos finansų, socialinių reikalų, aplinkos ir miesto plėtros komitetai. Ar čia galim pritarti bendru sutarimu sprendimui? Taip, dėkui, sprendimas priimtas. 19-asis dėl negyvenamųjų patalpų Kalinausko gatvė 21 nuomos sutarties termino pratesimo su UAB Fotomenas yra pritaręs kultūros švietimo sporto komitetas ir pritarė su siūlymu ekonomikos ir finansų komitetas. Frakcijų vadovai yra pritarę svarstymui skubos tvarka. Prašau, kokie komitetų siūlymai buvo ir ar juos atsižvelgta? Tai pritarė komitetai ir ekonomikos komitetas pritarė su siūlymu, kad nustatyti už kvadratinį metrą mokant 25 litus. Anksčiau nuomavosi patalpas ir mokėjo 10 litų už kvadratinį metrą. Argumentai buvo ekonomikos departamento tokie, kad vykdoma veikla. Čia kalba vyksta apie Kalinausko 21 santokos rūmus ir fotomenas, kuris fotografuoja, gamina nuotraukas, pardavinėja šampaną jaunavedžiams būtent ceremonijos metu ir vertina tai, kad visos kainos yra labai didelės, tuo pagrindu padidinti nuomos kainą. Tai yra mūsų santokų rūmose jie dirba. Taip. Taip, taip. Tai uždaroja akcinė bendrovė. Ponas Nenis. O dėl kainos, tai konkrečiai pagal ten aplinkinių patalpų rinkos vertinimą, vidutinė kaina tokia nuomos. Ir jie sąlyginai turi nedidelį plotą. Taip. Mūsų patalpose. Aišku, turėtų susilaikyti tie, kurie planuoja naudotis šitos įmonės paslaugomis santokų rūmose. Taip, ponia Klikienė. Štai
galėčiau ir pritarti aukštesnį kainą, bet mes turėtume įspręsti kitų nelegalių fotografų dalyvavimą, kurie tikrai trukdo tai organizacijai fotomenas vykdyti paslaugas. Ir kadangi investicijos yra nemažos, tai gal galima 5 metams tą sutartį pasirašyti. Bet viešoji tvarka tikrai turėtų pasižiūrėti, kiek ten vyksta įvairių fotografavimų ir kiek dalyvauja nelegalių fotografų. Tai jeigu tą įspręstume, galėtume kalbėti apie kainą kitą. Dėkui. Bet kaip suprantu, jeigu ceremonijos dalyviai atsiveda savo fotografą, jie gali fotografuoti. Čia tas netą turimą menį. Tai, kolegos, yra siūlymas pritarti su padidinta nuomos kaina iki 25 litų ir laikas yra nuomos... 3 metai. 3 metai. Bet neįsūlė, aš su dabar žodžiu. Negalim jūsų siūlymo žodžiu priimti, nepateikti pagal formą. Tai ir galim pritarti tada skubai, bendru sutarimu sprendimo priėmimui su pasiūlymo ekonomikos komiteto 25 litai nuoma 3 metai. Dėkui, sprendimas priimtas. Prašom eiti ir naudotis. 20. Dėl negyvenamų patalpų Naugarduko gatvė 20. Sutarties termino pratesimo VŠI Vilniaus senamiesčio teatrui. Pritaręs ekonomikos, finansų, kultūros, švietimo ir sporto komitetai. Frakcijų vadovai pritarė bendrą tvarką svarstyti, nors 2 komitetai yra pritarę. Tai gal pritarėm tada bendru sutarimu ir pateikimu ir skubai. Dėkui, sprendimas priimtas. 21. Dėl negyvenamųjų patalpų Karaliaučiaus 16A 15. Privatizuojamų perkamų pagal Lietuvos Respublikos valstybės paramos būstų įsigyti ir išsinuomoti daugiabučiams namams atnaujinti modernizuoti įstatymą. Tai yra kalbame mes apie butus tremtiniams. Pritarė būdų komitetai ekonomikos, finansų, socialinių reikalų. Frakcijų vadovai pritarė skubos tvarkai. Tai galim bendru sutarimu pritarti pateikimui ir skubai. Ačiū. Sprendimas priimtas. Taip, 22. Dėl negyvenamųjų patalpų Švitrigailos 7 kampas Vivulskio 16. Panaudos sutarties sudarytos su politinė partija Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionimis demokratais termino pratesimo. Yra pritarta frakcijų seniūnų sueigai padaryti pateikimą. Komitetai, tik vienas komitetas yra pritaręs tautinių bendrijų, o ekonomikos ir finansų komitetas svarstė, bet nepriėmė sprendimo. Tai galim bendru sutarimu pritarti pateikimui. Atsiprašau, ponas Kaminskis. Pažiūrėkite, tai pirmos, antros ar trečios Tėvynės sąjungos patalpos Vilniuje, kur mes duodam panaudą. Ne, nu... Turėsime galimybę įvertinti, jeigu turi per daug, galėsime privatizuoti. Ne, tai žiūrėkite, gerbiamas merė, mes jau kalbėjom ir taikėm visiems tą nuostatą, kad vienos patalpos eina pagal panaudą, o kitas nuomojasi. Tai taip ir yra, šiuo atveju taip ir yra. Stokas Gucevičiaus gatvėje jie nuomojasi, o šitas yra sutartas pagal panaudą. Tai gerai, bet kurį atveju bus galima išsiaiškinti po pateikimo, ponas Zulonas. Ne, tai aš norėjau paklausti kolegų iš Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų, ar jiems tos iš vis patalpos yra reikalingos ar ne, todėl kad vakar komitete šis klausimas buvo svarstomas ir nei vienas nedalyvavo atstovas. Tai kaip čia suprast tada? Manau, kad teisingai irgi suprast, kad jiems jos nereikalingos. Tai gerai, kolegos, pritariam pateikimui bendrų sutarimų, kurie komitetai dar svarstytų. Ekonomikos, finansų, kas dar norėtų konservatorius paspirginti? Kurie komitetai? Tik tai vienas, ekonomikos ir finansų. Atlaidus esat, kaip tikri krikščionis. Taip, 23. Dėl patalpų Rotundo gatvė 5 išnomavimo nekonkurso būdu viešą įsteigė socialinių projektų centras. Yra pritarta frakcijų vadovų sueigoje pateikimui, nors svarstė 2 komitetai – paslaugų ir miesto, ekonomikos ir finansų ir socialinių reikalų. Ar reikia pristatymo? Nereikia. Galim pritarti ir pateikimui, ir skubai? Tai gerai, tada pritarėm skubai ir sprendimui. Bendru sutarimu. Ačiū, sprendimas priimtas. 24. Dėl patalpų vasario 16. 2 išnomavimo nekonkurso būtų Vilniaus Goštauto gatvės daugiabučio namų 5 savininkų bendrijai. Čia yra daug siūlymų, tai būtų siūlymas pritarti pateikimui ir dar tos pateikimus siūlymus įsiaiškinti.
Tai galim pritardami sutarimo pateikimui. Kad čia dar yra iškylę klausimų pas kai kurios komitetus. Tai kolegos, tada pateikimui bendru sutarimu, kitoje taryboje tada priimtume sprendimą ir tada prašome ekonomikos ir komiteto finansų apsvarstyti. Dar kartą. Dėkoju. 25. Dėl fiksuoto dydžio pajamų mokesčio už veiklos rūšis, kuriams gali būti verčiamasi turint verslo liudimą ir lengvatų taikomo gyventojams įsigysiems verslo liudimus dydžio nustatymas. Pritarė tik pateikimui ekonomikos ir finansų bei socialinių reikalų komitetas. Frakcijų vadovai taip pat yra pritarę tik pateikimui. Tai galim bendru sutarimu pritarti pateikimui dabar ir gilinamės į komitetuose. Dėkoju, abudu komitetai gilinasi, ekonomikos ir socialinių reikalų, ar dar norinčių būtų. Miesto plėtra. Tai yra trys komitetai svarsto. Ačiū. Galima ir daugiau, jeigu yra norinčių. Svarbus dalykas. Gal miesto ūkio, paslaugų ir miesto ūkio komitetas dar. Tai bus keturi komitetai svarsto. Dėkui. 26. Dėl 12 metų viešųjų darbų programos tvirtinimo pakeitimo pritarė trys komitetai – ekonomikos finansų, paslaugų ir miesto ūkio, socialinių reikalų. Frakcijų vadovai pritarė skubos tvarkai. Ar reikia pristatymo? Mes tik tikslinam pačią tvarką ir finansavimą. Galim bendru sutarimu pritarti skubai ir sprendimui. Ačiū, sprendimas priimtas. 27. Dėl sutikimo steigti lošimo namus Gedimino prospektas 16. Pritaręs ekonomikos finansų komitetas, frakcijų vadovai pritarė pateikimui. Prašau, ponas Grinio, pristatyti. Labadiena. Labai trumpai, mus įpareigojo Lietuvos vyriausias administracinis teismas svarstyti šį sprendimą, nes taryba svarstė du kartus ir nepritarė pateikimui. Tai yra toks įpareigojimas, kad arba sutinka, arba nesutinka, bet turi būti argumentas. Ir mes teikiame šitą klausimą svarstyti. Taigi dėl lošimų namų Gedimino prospektas 16, ten lošimų namai buvo, bet buvo suteikta konkrečiam juridiniam asmeniui. Dabar tas juridinis asmuo nevykdo veiklos, nori gauti patalpų savininkės sutikimą, kad toje vietoje lošimų namai galėtų veikti. Tai toks trumpas pristatymas. Kolegos, tada ar galim bendru sutarimu pritarti pateikimui? Balsuojam. Kas už tai, kad pradėti teikimo klausimo svarstymą? Prašome balsuoti. Čia tik pateikimas minėjau. Kas už tai, kad pradedam svarstymo procedūrą? Balsuojam. Ar kolegos visi balsavome? Balsavimas baigtas. Taip, už 25 prie 7 susilaikė 0. Tai gerai, kolegos, tada skelbiu, iš karto tada naikinam šitos rezultatus. Dar kartą prašom, būkite atidesni. Taigi, dar kartą skelbiu balsavimą dėl to, kad pradėtume šio svarstymo klausimo svarstymo procedūrą. Prašom, balsuojam. Ar visi balsavome? Balsavimas baigtas. Čia jums neruletė žaisti. Teisingai mygtukus rinkitės. Taip, už 22 prieš 8, sutaikė 8, nebalsavusių nėra. Pateikimas pateikimui pritarta. Kurie komitetai svarstys? Plėtra, kultūra ir socialiniai. Trys komitetai. Ačiū. Taip, 28. Dėl mažmeninės prekybos alkoholinės gėrimais licencijavimo nustatymo reikalavimo netaikymo. Čia yra taip pat svarstymo procedūra, tai yra būtų tik taip bendra tvarka svarstymas, tai yra pateikimas. Pritaręs ekonomikos finansų komitetas. Ar reikia pristatymo, ar bendru sutarimu pritariam pateikimui ir gilinamės komitetui. Dėkui, kurie komitetai svarsto, matyt sveikatos, plėtros. Du komitetai užtenka? Ačiū. Sveikatos ir plėtros.
29. Dėl Vieros Blutovos 90 metų nekilnojamo turto mokesčio mokėjimo. Pritarė netleisti ekonomikos finansų komitetas, pritarė atleidimui socialinių reikalų komitetas. Galim svarstyti bendrą tvarką arba pritart pateikimui. Du komitetai svarstė, vienas prieš, kitas už. Tai dabar prašom pristatyti siūlymai, kokie buvo skirstymai. Taip, ponia Vazinė, pristatykit skirtumus, ką siūlė komitetai. Ekonomikos komitetas vadovavosi teisininkų pateikta išvada, kad ne visiškai atitinka mokesčių lengvatų teikimo taisyklėms. Tai yra, nėra bedarbių, nėra nepilnamečių ir dėl to buvo toks priimtas sprendimas. Nes iš tikrųjų pajamos jos vidutiniškai vienam šeimos nariui, tai yra jinai yra mama ir duktė studentė, 504 litai 49 centai kiekvienai. O daugiau kitokių atitikimų lengvatų taisyklėms nėra. Tai kolegos, matyt, reikėtų pirmiausia, ar pritarėt, kad svarstume skubos tvarka, nes du komitetai svarstė, negaišant laiko. Prieštaraujančių nėra? Ačiū. Tai tada turiu skelbti alternatyvų balsavimą. Kas už, tai būtų už miesto ekonomikos ir finansų komitetą, kas būtų prieš, pritartų socialinių reikalų komiteto siūlymui. Kaip minėjau, ekonomikos ir finansų komitetas siūlė neatleisti, socialinių reikalų komitetas siūlė atleisti. Priminsiu, alternatyvus balsavimas, kas už palaiko ekonomikos komiteto poziciją, kas prieš palaiko socialinių reikalų komiteto poziciją. Balsuojam. Kolegos, ar visi balsavome? Balsavimas baigtas. Taip, 22 palaikė poziciją ekonomikos komiteto, 15 socialinių reikalų. Tai, kolegos, ar galim bendru sutarimu pritarti sprendimui su ekonomikos ir finansų komiteto siūlymu? Ačiū, sprendimas priimtas. 30. Dėl Genoefos Bankevič 11 metų žemės mokesčio mokėjimo. Atleidimo. Pritarė neatleisti ekonomikos finansų komitetas, pritarė atleidimui socialinių reikalų komitetas. Prašom trumpai pristatyti. Motyvus. Prašau. Pensininkė, jos pajamos šiek tiek viršija mūsų nustatytą lengvatų taisyklėms 146 litai. O suma mūsų nustatyta 600, tai yra viršė 46 litus. Daugiau jokių jinai pajamų neturi ir turtas jos yra tik tai minėta tarybos sprendimo aiškinamame rašte žemė, tai yra vienas hektaras Naujininkų seniūnijoje. Iš 8 hektarų, kur yra 7 savininkai, 10 arų vėlgi iš 2 hektarų, kur yra 6 savininkai, Naujininkų seniūnijoje. Ir esmė tai, kad žemė yra tarptautinio oro uosto plėtros teritorijoje, taigi yra pribojama jau nuo 9 metų, kad nieko negalima ten daryti. Koks mokesčio dydis, nuo kurio prašo atleisti? Mokesčio suma būtų 1956 litai. Kolegos, ką darom, skelbiam tą patį, pirmiausiai pritarėm pateikimui bendru sutarimu ir skelbiam alternatyvų balsavimą. Analogiškai, kas balsuoja už, balsuoja už ekonomikos siūlymą neatleisti, kas balsuoja už, tai tada palaiko socialinių reikalų komiteto siūlymą. Ekonomikos komitetas, jeigu palaikomas, tai būna tai sprendimas neatleisti. Socialinių reikalų komiteto sprendimas tai yra atleisti nuo minėto nekilnojamo turto mokesčio. Už ekonomiką, prieš už socialinius reikalus. Ekonomika už neatleisti, už prieš atleisti. Kolegos, ar visi balsavome? Alternatyvus balsavimas, kaip minėjau. Balsavimas baigtas. Taip, laimėjo poziciją socialinių reikalų komiteto ir ar galim bendru sutarimu pritarti sprendimui atleisti minėtą ponę nuo nekilnojamo turto mokesčio. Dėkui, sprendimas priimtas.
Kaip minėjau, motyvai aiškus, kad žmogus negali to turtų disponuoti, todėl teisinga būtų atleisti. 31. Dėl Lukos Judelytės paveldimo turto mokesčio mokėjimo pritarė abudu komitetai atleidimui. Taigi galim pritarti skubai ir sprendimui bendru sutarimu. Ačiū, sprendimas priimtas. 32. Dėl viešosios įstaigos mažasis Trianapolis steigimo. Svarstymas pritarė kultūros švietimo ir sporto miesto plėtros komitetai, ekonomikos finansų komitetas pritarė su pastaba. Prašom pristatyti pastabą ir ar ją atsižvelgta. Pastaba buvo ta, kad pritarti šitam sprendimui, tačiau kad tai būtų išimtinas atvejis, nerekomenduotinas kaip sistema. Tai kaip sako, viskas. Kolegos, ar galim tada pritarti bendru sutarimu sprendimui? Tai ačiū, sprendimas priimtas. Tai tada kas ne? Kas ne? Atkreipkite dėmesį, konservatorių frakcija nori, kad Vilniaus mieste nebūtų darželių. Taigi, kolegos, balsuojam tada. Kas už tai, prašome balsuoti. Kas prieš, galit nebalsuoti. Kas susilaikė, galit nesusilaikyti. Kolegos, ar visi balsavome? Balsavimas baigtas. Taip, 26 už, prieš 1, susilaikė 9, sprendimas priimtas. Ačiū. Taip, kolegos, toliau 33. Dėl Vilniaus miesto vardo teatro suteikimo. Pritarė kultūros švietimo sporto komitetas, frakcijų vadovai pritarė skubos tvarkai, konkursą laimėjo Oskaro Koršunovo teatras ir mes jam tradiciškai suteikėme teisę naudotis Vilniaus miesto vardą. Taip, ponas Matvievskis. Ačiū, gerbiamas merė, replika po balsavimo, dėl ko kai kurie mūsų komitetų nariai susilaikė. Mes matėm kitą kelią. Ar ne racionaliau būtų sumokėti tą paskolą šitiems savininkams ten 200 tūkstančių ir perimti šitą darželį savivaldybėm nuosavybėm ir ją valdyti. Tai ir ateičiai būtent tokios panašios problemos tokiu būdu spręsti. Tai buvo tokia mūsų pasiūlymas ir idėja, nežinau. Gera, negera, tai jau. Dėkui. Ačiū. Dabar dėl teatro kolegos klausimų nėra. Galim pritarti bendru sutarimu sprendimui, pateikimui ir sprendimui. Dėkui, sprendimas priimtas. Ir Vilniaus miestas tikrai didžiuojasi turėdamas geros aukštos kokybės miesto teatrą. Bendradarbiaujant su Oskaru Koršunovu. Taip, 34. Dėl dalininko prieėmimo į VŠI Azijos menų centrą pritarės kultūros švietimo ir sporto komitetas. Kaip žinote, Vilniaus universiteto senatas pritarė ir sutiko tapti minėto centro bendras teigėjų. Galim pritarti bendru sutarimu pateikimui ir skubai. Ačiū, sprendimas priimtas. Dėkoju. 35. Dėl VŠI Vilniaus policijos klubo vaikams ir jaunimui visuotinėse dalininkų susirinkimuose įgaliojimo atstovauti. Pritarė yra du komitetai. Galim pritarti pateikimui ir skubai. Čia jau svarstymas, atsiprašau. Tai galim pritarti bendru sutarimu sprendimui. Ačiū, sprendimas priimtas. 36. Dėl biudžetinės įstaigos Vilniaus miesto motinos vaiko pensiono pavadinimo pakeitimo ir nuostatų tvirtinimo pritarė du komitetai, sveikatos socialinių reikalų komitetas, svarstymo procedūra. Galim bendru sutarimu pritarti sprendimui. Ačiū, sprendimas priimtas. 37. Dėl sutikimo perimti valstybės turtą pritarė du komitetai socialinių reikalų ir ekonomikos finansų, frakcijų vadovai pritarė skubos tvarkai. Galim bendru sutarimu pritarti pateikimui ir skubos tvarkai. Ačiū, sprendimas priimtas. 38. Dėl Karaliaučiaus gatvės 13A13 nuomos teisės į socialinį būstą Anai Makucevič. Pritarė būdų komitetai, frakcijų vadovai pritarė skubos tvarkai. Čia galbūt, kolegos, galime galbūt taip sakyti, nes nuo 38 imtinai iki 45 imtinai yra dėl socialinio būsto skirimo svarstę du komitetai, socialinio reikalų ir tautinių bendrijų, ir abudu komitetai yra vieningai pritarę.
Tai jeigu kolegos neturit klausimų konkrečiai dėl minėtų sprendimų, siūlyčiau svarstyti, taip sakyti, visus klausimus nuo 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45 skubos tvarka ir jam pritarti. Ponas Zulonas, prašau. Aš norėčiau, kad ateityje šie klausimai būtų svarstami ekonomikos ir finansų komitete. Dėkui. Tai grįžtum dabar prie tų klausimų, galim pritarti bendru tarimu. Skubai ir sprendimui. Ačiū. Sprendimai priimti. Dabar 46-asis. Dėl socialinio būsto. Čia kitas pats. Čia yra. Lygiai tą patį mes galim, kolegos, daryti nuo 46-o. 46-as taip pat du komitetai yra pritarę. Ar galim pritarti bendru sutarimu skubai ir sprendimui? Ačiū. Dabar, kolegos, kiti sprendimų projektai 47-as dėl teisės į socialinio būsto Viršuliškių 8950 nuomos patvirtinimo. Pritarė socialinių reikalų komitetas. Pagal mūsų tvarką turėtų svarstyti dar tautinių bendrijų komitetas. Tai galim pritarti pateikimui bendru sutarimu ir prašome, kad minėtas komitetas svarstytų. Ar ekonomikos tikrai norit? Teisingai, nes būtent mes atidavėme tautinių bendrijų komitetui, nes ekonomikos komitetas ten nerado ekonomikos, nes priešingu atveju jų visi sprendimai būtų griežtai negailestingi. Reikėtų uždaryti socialinio būsto fondą tada, nes niekam nebūtų skiriama. Da. Taip, kolegos, toliau 549. Dėl kapsų 3025 nuomos sutarties termino pratesimo pritarė būtų komitetai ir atitinkamai analogiški sprendimai yra 49. Abudu komitetai pritarė 50. 51. 52. Ne, iki 52 imtinai. Dar galim pritarti iki 52 imtinai bendru sutarimu pateikimui ir sprendimo priėmimui. Ačiū. Sprendimai patvirtinti. Ir 52. Dėl teisės į socialinę būstą Zanavykų gatvė 939 nuomos Ivano Jegorovui. Pritaręs tik tai vienas komitetas, tai bendru sutarimu galim pritarti pateikimui. Ir svarsto dar tautinių bendrijų komitetas. Dėkui. 53. Yra dėl teisės į socialinį būstą Šešėlių gatvė 19-3 Gendrikui Tupko patvirtinimo. Pritarė du komitetai. Tai galime pritarti bendru sutarimu sprendimui ir pateikimui ir sprendimo priėmimui. Dėkoju. Analogiškas sprendimas būtų 54. Dėl šaltinių 13-12 dėl pagrindinio nuomininko teisių pritarė būtų komitetai. Tai galim pritarti ir skubai, ir sprendimui. Taip? Ačiū, sprendimai priimti. Dėkui, ponas Žandaravičiui, už pristatymą. Išsamų. 55. Dėl UAB Naktinukas priklausančioje kavinėje ateities gatvė 10 apribojimo laiko prekiauti alkoholiniais gėrimais. Pritarė sveikatos, tautinių bendrijų ir savivaldos plėtojimo komitetai. Prašome pasiūlymas, koks tai yra. Ponas Rovičiu. Iki kurios valandos siūlot? Nuo 22 iki 8 valandos. Iki 22 valandos, taip? Galim pritarti bendru sutarimu? Tai mes minėtai įstaigą pribojame prekybą alkoholiniais gėrimais iki 22 valandos. Dėkoju. 56. Padarytas svarstymą pertrauką iki kito tarybos posėdžio. 57. Dėl mažmeninės prekybos alkoholiniais gėrimais ribojimo UAB Bare Seneka, Pamėnkalnio gatvė 17, vasario 16. Taip, čia būtų pateikimas. Galim, prašom trumpai pristatyti. Taip, yra pas mūsų Vilniaus apskrities policijos komisariatas prašo apriboti, tada kad buvo kreiptasi
per 112 telefoną 304 kartus. Dėl plus yra gyventojų skundas. Dėl to prašom svarstyti klausimą dėl apribojimo laiko prikelti Paminklių gatvėje. Patikimą. Taip, prašau, ponia Baškienė. Aš turiu klausimą gerbiamam merui. Vienoje iš savo priešrinkiminių laidų esate pasakęs, kad neatsakymas į raštus yra prielaida korupcijai. Jums Liepos 13 dieną nusinčiau raštą su klausimu, kurį dabar užduosiu. Prieš metus įsteigta darbo grupė, reiškia spręsti problemam barų, kurie dirba naktimis spręsti. Kokia yra eiga jos trijų pasiūlymų? Vieną pasiūlymą įtraukia į taisyklės, kokia yra eiga dėl dviejų kitų pasiūlymų? Dėkui. Tai, man atrodo, klausimą ne man adresuoja. Taryba jau to būtent yra apsisprendusi gana senai ir pateiktas darbo grupės pastabas, dalis jų yra įtraukta į mūsų naują tvarką. Kitos tarybos sprendimų yra neįtrauktas. Tai čia jums yra atsakymas. Taip, prašau, ponas Zulonas. Tarybos pirmininkas turi vieną balsą. Yra toks pats tarybos narys kaip jūs. Taip, prašau, ponas Zulonas. Aš norėjau paklausti gerbiamą direktorių. Sakykit, prašau, ar yra sudaryta išsami rizikos analizė mieste? Ką jūs turėtumėte, apie kokią riziką išnekate? Tu turi meni, kad ten karšti taškai ir panašiai, nes mes dabar visą laiką einam kaip ir pagal pasekmes. Lygiai taip pat, kaip vat, pas jūs yra nustatyta vos ne socialistinis linktyniavimas, kas daugiau surašys protokolų. Tai lygiai taip pat ir čia. Kas ką, tarkim, po viskas einam po įvykusių faktų. Aš klausiu, ar yra vat, rizikos, tarkim, analizės daryti ar ne? Tai aš taip nusirėtai apie kokią riziką eina. Apie protokolus, tai protokolus pas mus nėra socialinio linktyniavimo, galim pasakyti 100%. Apie kitus rizikos, tai nežinau, apie kokius rizikos konkrečiai, apie viešą tvarką, apie gaisrus, apie potvinius, apie orą, apie, nu ką, dar, yra visokia rizika, tai apie kokią riziką jie nukalbų. Kokius rizikos norit, kad būtų padaryta? Jeigu nežino, tai čia jūsų bėda. Karštos taškas yra Afganistanas. Taip, klausimas. Ponia Baškienė, prašau. Vis dėlto aš norėčiau grįžti prie tų dviejų likusių punktų. Ten buvo siūlymas kreiptis į aukštesnės institucijas. Turiu minti į ūkio ministeriją ir į Seimą. Kokia yra eiga šito? Galite atsakyti iš tą klausimą? Čia prašau, neišgaldu. Pakrėdė prašau. Gerbiamas mere. Aš rašiau Liepos 13 dieną jums raštą, paskui skambinau vieną iš jūsų daugybės patarėjų ir klausiau, jūs atsakote į tuos raštus ar ne, nes dabar ponas Robkis nežino, apie ką šneka. Tai teisingai turite kreiptis pagal adresą. Tai ponas Robičiau, išsiaiškinkit ir atsakykite tarybos nariai. Gerai, aš. Kreiptis reikia pagal adresą, ponia Baškienė. Taip. Kitas daugiau klausimų nėra. Tai galim pritart pateikimui dėl UAB Seneka baro. Dėkui, kurie komitetai svarsto. Sveikata. Tik tai tiek. O kultūra? Tai kultūra, sveikata, aplinka, plėtra. Gerai, socialiniai. Gerai, trys komitetai, dėkui. 58. Dėl mažmeninės prekybos alkoholiniais gėrimais laiko ribojimo UAB Rutulys ir mes, priklausančiame bare Žilėno gatvė 303. Prašau, ponas Rodičius. Taip, yra gautas raštas iš narkotikų, tabako ir alkoholio kontrolės departamentos, dėl to, kad Žilėno gatvė 303 yra pardavimas alkoholinių gėrimų. Išnešimai. Ten turėtų būti baras ir turėtų būti vietoj gerimo. Buvo gautas taip pat raštas iš vyriausio policijos komisariato, kad taip pat vyksta ten prekyba alkoholio išnešimai. Mūsų darbuotojai VTS skyrių taip pat važiavo, taip pat užfiksavo atvejus, kada buvo prekyba alkoholio. Dėl to mes pateikėm tą raštą, kad būtų apribojamas laikas svarstytis. Nuo 24 iki 8 valandos ryto. Ponas Rovičiau, o kodėl nėra vizualizacijos? Anksčiau jūs pateikdavot labai aiškią vizualizaciją ir tą, ką ponas Zulnas minėjo, taip sakant, būtų aiškiau viskas, nes iš to pasakymo nelabai, kad čia mes galim suprasti.
Taip, bet ne pas jūs turi būti ekrane. Suprantu, pataisysim tą. Tai kolegos, tada galim pritarti dar visam pateikimui, kurie komitetai būtų norėtų svarstyti analogiškai, taip? Sveikata, kultūra ir aplinka. Ir tautinių bendrijų dar. Keturi komitetai. Ačiū. Ir taip pat ponas Vojčiu turėtų atsakyti ponios Baškienės paklausimą dėl minėtos darbo grupės tolimesnės eigos minėtų klausimų, kurie buvo pateikti. Atsakykite raštu, ponė Baškienė. Įrašykit, kad būtų atsakyti padaryta. Įrašykit, kad atsakytų ponas Vojčius, ponė Baškienė. Taip, kolegos, galim daryti pertrauką. Ne. Na gerai. Taip, toliau kolegos 62. Dėl UAB Grigiškių komunalinis ūkis turto perėmimo Vilniaus miesto savivaldybės nuosavybėn pritaręs ekonomikos finansų komitetas. Frakcijų vadovai pritarė skubos tvarkai. Ar reikia pristatymo? Galim pritarti bendru sutarimu pateikimui ir skubai ir sprendimui? Ačiū, sprendimas priimtas. 63. Dėl Vilniaus miesto savivaldybės teritorijos suskirstimo į zonas pagal nustatytus automobilių stovėjimo vietų skaičiaus koeficientus ir schemos kompensavimo už neįrengtus automobilių stovėjimo vietas tvarkos aprašo tvirtinimo. Čia būtų tik pateikimas. Ponas Grinius, prašau. Jo, aš 59 esu praleidęs, mes grįšime, taip. Praleidu? Taip. Taip, pristatome dabar šitą klausimą. Tai pristatom tarybos sprendimo projektą dėl Vilniaus miesto savivaldybės teritorijos suskirstymo į zonas pagal nustatytus automobilių stovėjimo vietų skaičiaus koeficientus schemos ir kompensavimo už neįrengtas automobilių stovėjimo vietas tvarkos aprašo tvirtinimo. Tai kadangi projektas buvo ruoštas kartu su plėtros departamentu, nes pagrindas buvo Vilniaus miesto valdybės teritorijos suskirstymo į zonas pagal nustatytus automobilių stovėjimo vietų skaičius ir koeficientus schemos. Tai schemas pristatys Rūta Matoninė. Galimybė rengti tokį sprendimą mums atsirado, kai spalio 11 dieną... Kalbėkite, prašom, mikrofonus. Atsiprašau. Spalio 11 dieną aplinkos ministras pasirašė įsakymą dėl statybos techninio reglamento pakeitimų ir numatė, kad savivaldybių tarybos savo sprendimais gali priimti, nustatyti zonas, kuriuose taikomi tam tikri parkavimo koeficientai. Mes pasinaudojom šitą galimybę, teikiam tarybai klausimą ir matote suskirstimą miesto į zonas, kuris yra paremtas miesto bendruoju planu. Bendrojo planimo monitoringo ataskaitoje pernai metais patvirtintoje buvo numatyti ir šie koeficientai ir dabar apibrėžiamos tik tai zonos yra tiksliai ir schemoje parodomas. Ir yra numatoma, kad pirmoje zonoje, tai yra senamestyje, galima taikyti 0,5 nuo STR numatyto normatyvinio automobilių stovėjimo vieto koeficiento. Pagrindinėme miesto centre 0,75 nuo normatyvinio koeficiento ir dar, kaip matote, yra žvaigždutė, pastaba leidžiama dar 0,25 reikšme sumažinti šį koeficientą, sumokant įmoką į savivaldybės biudžetą. Įmokos sumokėjimo tvarka bus pristatyta antroje dalyje klausimo. Antroji zona, tai yra teritorija aplink pagrindinį miesto centrą, kurioje taikomas koeficientas vienetas su ta pačia sąlyga, kad už ketvirtį koeficiento galima sumokėti į savivaldybės biudžetą savivaldybės tarybos nustatytą tvarką. Likusiai miesto zonai taikomas vienetas koeficientas. Dėkoju, kaip minėjau, čia būtų pateikimas, komitetai turėtų svarstyti ir dar būtų galima minėtą tvarką tobulinti. Dabar prašom klausimai, vyriausybės atstovas. Labą dieną, norėjau ne klausimą pasakyti, bet norėjau pastabą jums pateikti. Tai priimdami tokį sprendimą, aš manau, jūs kvestionuojate prieš 2 metus priimtą Lietuvos vyriausio administracinio teismo sprendimą, nes jis pasisakė, kad toks sprendimas, kai jūs leidžiate įrengti, tarkim, neįrengti tam tikrų privalomų vietų automobilių stovėjimo skaičiui, tai yra prieštaraujantis ir buvo panaikintas. Tai jūs vėl analogiškas sprendimą teikėte tarybai. Ir šis visas sprendimas, mano nuomonė, prieštarauja visas
tam tikriems teisės aktams, ypatingai statybos techniniam reglamentui, miestų ir miestelių ir kaimų susisiekimo sistemos. Toje pačioje byloje teismas pasisakė, kad tokie dalykai, kaip vietų skaičius nustatymas, koeficiento tam tikro nustatymas turi būti teritorijų planavimo dokumente. Čia nėra teritorijų planavimo dokumentas, tai prašyčiau tai atsižvelgti. Aš tik tai paprašyčiau, kad vyriausybės atstovas būtų atidesnis, kaip pristatomi klausimai. Kaip jums buvo pasakyta labai aiškiai pranešėjos, kad yra ministro įsakymų prieš 11 dieną berods taip pasikeitę STR-ai. Taigi tai, ką jūs minite, tos problemos ir konflikto nėra. Ir aišku, svarstymo metu bus galima tai dar patobulinti. Taip, klausimai, ponas Kaminski. Na tai aš irgi tą patį norėjau pasakyti, viskas yra tobulina, yra tokia galimybė, mes galbūt atsižvelgsime į pasiūlymus vyriausybės atstovo. Šiaip vyriausybės atstovas komentuoja teisės aktų, priimtų savivaldybės teisės aktų atitikimą, tai nėra priimtas sprendimas, tai yra tik tai sprendimo projektas ir jo pateikimas. Dėkui, daugiau klausimų nėra. Tai kolegos, galim bendru sutarimu pritarti pateikimui. Kurie komitetai svarstytų? Aplinka, plėtra, ūkis, ekonomika. Keturi komitetai. Ekonomika nesvarstė. Nesvarstė. Keturi komitetai. Ačiū. Kolegos, aš atsiprašau, aš paleidau 59 sprendimo projektą dėl Vilniaus miesto savivaldybės tarybos veiklos reglamento tvirtinimo, pakeitimo. Čia nežinau, ar galim pritarti, bent pono Zaremba pristatytų. Čia būtų tiesiog pateikimas, nes mes turime patikslinti tvarką pagal vyriausybės atstovo siūlymus. Taip? Prašau. Taryba balandžio 6 dieną sprendimu pritarė reglamento pakeitimams, tarp kurių buvo ir toks pakeitimas, kad 15 punkte reglamento, kuris reglamentuoja tarybos narių veiklos sąnaudų kompensavimą, buvo numatyta, kad per mėnesį nepanaudota suma gali būti panaudota sekantį mėnesį. Vyriausybės atstovas apskrityje atsiuntė raštą, kuriame nurodė, kad šitas, jo nuomonė šitas punktas, šita nuostata prieštarauja vietų savivaldos įstatymui ir pasiūlė, kad jo teikimas turi būti apsvarstytas taryboje ir atitinkamai pakeistas reglamentas. Šį teikimą svarstė reglamento tobulinimo komisija, tačiau kvorumo nebuvo, todėl sprendimo negalėjo priimti, tačiau posėdėje dalyvavę nariai, sakykime taip, tokią nuomonę išreiškė, kad paruošti sprendimo projektą panaikinant šią nuostatą, išbraukiant iš reglamento ir teikti komitetams apsispręsti, o vėliau taryboje balsuoti. Dėkui, kolegos, klausimai. Klausimų nėra, tai galim pritarti pateikimui bendru sutarimu. Ir tada prašome, kad dar kartą, kada reglamento darbo grupė, turėdama kvorumą, priimtų teisėtą sprendimą. Ar yra komitetai, kurie norėtų tai svarstyti? Matyt, nėra prasmės. Visi turi svarstyti. Tai gerai, tada visi komitetai svarsto ir tada grįšime į kitą tarybą. Dėkoju. Taip, kitas sprendimo projektas. 60. Dėl darbo sutarties nutraukimo su viešosios įstaigos Vilniaus universitetinės Antakalnio ligoninės direktoriumi Adolfu Berūkščiu. Čia yra vienos stadijos sprendimas, pristato ponas Gadeckis, tačiau yra iškilęs klausimas dėl išmokos dydžio. Prašau. Labą dieną. Tai pagrindinis klausimas yra dėl išmokos dydžio. Tai šiaip priklausytų pagal įstatymą 6 mėnesių išeitinė išmoka, bet kadangi yra įstaigoje sudaryta kolektyvinė sutartis, tai vadovaujantis kolektyvinės sutarties 21 punktų, šitos išeitinės išmokos turi būti indeksuojamos 1,5 karto. Tokiu būdu sprendime įrašyta, kad Berūkščiui turėtų būti išmokėta 9 mėnesių išeitinė išmoka. Kodėl mes įrašėm tuos 9 mėnesius, vadovaujamės teismo
praktika, kadangi buvo analogiška situacija su likviduotos Sapiegos ligoninės direktoriumi, kuriam kolektyvinėje sutartyje buvo įrašytas koeficientas 2 indeksavimo, ir teismas priteisė sumokėti, plus dar priteisė neturtinę žalą, plus papildomas bylinėjimos išlaidas. Tai kadangi yra suformuota tokia teismų praktika, matyt, nėra kitos išeities, kaip prašydame pritarti tokiam sprendimui. Tai ponas Vakarinės nusišalina nuo šio klausimo svarstymo. Taip, klausimai, ponas Urbanavičius. Klausimas gal žvaigdėlių susideda. Taip, bet viešoji įstaiga Vilniaus universitetinė Antakalnio ligoninė, ar nėra panaikinta? Ligoninė yra reorganizuota ir prijungta prie klinikinės ligoninės. Bet šiuo metu juridinis asmuo viešoji įstaiga Vilniaus universitetinė Antakalnio ligoninė. Jinai nėra dar išregistruota iš juridinio asmenų registro. Bet kuriuo atveju prievolės reikia įvykdyti buvusiam darbuotojam. Ne, viskas tvarkoje. Tai aš galvoju, ar čia nebus klaida ir aš... Ne, tikrai ne. Taip, prašau, klausimai, ponas Kaminski. Žiūrėkite, jūs sakėte apie teismų sprendimą, tai ką galima ligoninė juodai minusą nuvaryti, o dar paskui gaut visas manomas išeitinės kompensacijas? Mes sutinkame, kad yra susiformavusi įdinga praktika tokias sudaryti kolektyvinės sutartis, bet dėja yra šiai dienai taip, kaip yra. Ta kolektyvinė sutartis yra galiojanti. Galiu pasakyti, dabar tai būtų nebeįmanoma, nes berods mūsų siūlymų taryba praeitais metais pritarė ir patikslino tvarką, kad dabar mūsų įstaigų vadovai negali pasirašyti kolektyvinių sutarčių su darbuotojais be stebėtojų tarybų pritarimo. Anksčiau tokia praktika buvo taikoma, kada patys vadovai nuspręsdavo ir pasirašydavo su darbuotojų kolektyvais sutartis, kurias galiodavo ir jiems. Turim tokį skandalingą atvejį buvusioje Sapiegos ligoninėje, kai direktorius padidino net 2 kartus berods koeficientą išmokėjimų, nors ir, kaip sakant, bandėm apginti miesto interesus, tačiau teismas nepalaikė mūsų pozicijos ir išmokėjom didžiulės kompensaciją. Analogiška situacija dėja iš praeities ateina ir su šituo sprendimu. Taip, klausimai, ponia Galinienė. Man maždaug ir atsakyta į tą klausimą. Aš irgi norėjau paklausti, kaipgi sudarinėjimo sutartis nėragi be savivaldybės žinios tikriausiai ir galų galia ir direktoriui ir gydytojui tikriausiai nustato tos koeficientus savivaldybė, kad pasirašo sutartyje su savivaldybė. Ne, tai darbo sutartis ir kolektyvinė sutartis čia yra skirtingi teisės aktai. Direktoriui kas išmoka tą kompensaciją tokių koeficientų? Direktoriui išmoka darbdavys, tai yra įstaiga, kurioje jis dirba. Tai mes esam darbdavys, tikriausiai. Darbdavys yra ligoninė, kurią jis vadovauja. Darbdavys yra ne savivaldybė direktoriui, o įstaiga, kurioje. Ne. Ne savivaldybė, savivaldybė yra steigėjas, bet ne darbdavys. O darbdavys yra įstaiga, kurią jis vadovauja. Taip, kolegos, klausimai, ponas Remba. Gal ne tiek klausimas, o čia turbūt būtų palinkėjimas tiems tarybos nariams, kurie netolimoje ateity bus Seimo nariai, kad va šito klausimu, tai, kad pataisytų atitinkamus įstatymus pirmoje eilėje darbo kodeksą, kad kolektyvinės sutartys negaliotų administracijos vadovams, kurie ir pasirašo iš vienos pusės tą kolektyvinę sutartį. Čia gera pastaba ir pastebėjimas, nes iš tikrųjų tai yra nenormalu, kada pats vadovas pasirašo sutartį, susiderė su darbuotojais ir turi naudą asmeniškai pats. Kaip sakyti, jeigu taip politikų lygiai būtų, tai būtų be abejonės interesų konfliktas. Taip, klausimas, pana Šilpa. Žiūrėkit, palietėm labai tokią opią problemą iš tikrųjų. Būtų įdomu sužinoti, kiek tokių tiksinčių bombų savivaldybės įmonių, reiškia, registre yra, kiek tokių kolektyvinių sutarčių pasirašyta su direktoriais, su darbuotojais ir panašiai. Tai ar galime padaryti reviziją ir tarybos nariai turėtų žinoti šitą informaciją ir matyti, gal čia iš tikrųjų buvo piknaudžiaujama ir turėsim gerą progą panalizuoti ir reikalauti atsakomybės iš tų žmonių, kas paleido tas tokias tiksinčias bombas, nes tai yra baisus dalykai. Manau, kad tikrai mes galim surinkti informaciją ir pateikti tarybos nariams.
kaip minėjau, nuo praeitų metų, kada mes patiksliname tvarką, kad nebegali pasirašyti mūsų įstaigų vadovai kolektyvinės sutarties be stebėtojų tarybos sprendimo, jau kaip sakant, sugriežtinam tokias galimybės. Kiek tokių yra iš praeities, manyčiau, kad tokią informaciją mes tikrai galim pavesti mūsų atsakingiems departamentams pagal kuravimo sritis surinkti tokią informaciją. Per dvi, ponas Gudės, ir galim per dvi surinkti. Aš manau, kad realus terminas. Tai gerai. Tai tada per dvi savaitės surinkam ir tada patikėm tarybos nariams visą informaciją. Kaip sakant, pavydėsite, ką padarysite. Pavydėsite, kaip pavadysite, kiek jūs gaunat ir kiti gauna. Ponas Dėlėdas, klausimas. Aš tai galvočiau, kad nepavydėti ir nieko nepadaryti negalima ir todėl aš siūlau įstatymų nustatytą tvarką, yra tai numatyta, per tik tai reikalingas tam tikras laikas pareikalauti, kad tokios sutartys būtų pakeistas vadovų atžvilgių ir viskas, nes čia tik tai laiko klausimas ir šiuo atžvilgiu galima būtų. Taip. Kolegos, bet dabar dar būtų klausimas, ponas Gadeckis, bet kiek aš pamenu, toje sutartyje kolektyvinėje buvo galimybė įspėti darbuotojų kolektyvą prieš 2 mėnesius, kad sutartis yra nutraukiama ir tada tokiu būdu ta nuostata 1,5 karto koeficientas nebegaliotų. Ar mes pasinaudojame šitą galimybę ir mes galim palaukti 1 mėnesių ir tokiu būdu sutaupytume pinigus? Tai kadangi šitoje įstaigoje faktiškai yra likęs vienas darbuotojas, tik tai įstaigos vadovas, neatleistas. Ir mikrofonas kalbėkit. Visų kitų darbuotojų darbo santykiai tęsiasi klinikinėje ligoninėje, o šita įstaiga yra likusi. Tai tada kokios problemos mums informuoti mini buvusi direktorių ir palaukti 2 mėnesius ir tai sutaupytume, kiek sutaupytume? Tai, mere, šitas direktorius nebeturi kolektyvo, nebeturi darbuotojų ir atstovų, kad būtų galima pakeisti šitą kolektyvinę sutartį. Bet tada kodėl mes jam ją taikom? Todėl, kad sutartis galioja tol, kol nebus sudaryta nauja, o nauja sutartis tikrai nebus sudaryta ir vadinasi, jam taikomos yra tos sutarties nuostatos. Kaip sako teisininkai, sako, kad kaip bebūtų liūdna, bet nėra kito kelio. Taip, ponas Žandaravičius dar norėtų pasakyti, po to ponas Urbanavičius. Noriu informuoti tarybą, kad poryt bus pakeista kolektyvinė sutartis Vilniaus miesto klinikinėje ligoninėje. Buvo konferencija prieš... Kalbėkite garsiau į mikrofoną. Prieš 2 dienas buvo įvykusi konferencija Vilniaus miesto klinikinėje ligoninėje priimta nauja kolektyvinė sutartis, kuri įsigalios ryt poryt. Ir kokia nauja, kuo skiriasi nuo senos? Bus koeficientas ne 1,5, 2? Vienas koeficientas, lieka vienas koeficientas, derintas su steigėju yra ta kolektyvinis sutartis. Negalios, kadangi tai bus klinikinės ligoninės, o ne Antakalnio ligoninės. Gerai, dėkui, ponas Urbanavičius. Mere, bet ar neatrodo, kad mes čia su tokiam diskusijom nueisime į tai, kas atsitiko su Sapiegos ligoninė, kad galiausiai direktorius nueis į teismą, tai dar prisiteis neturtinę žalą ir dar 2 mėnesius jis padirbs, tai dar plus 2 mėnesius gaus. Tai ar nebūtų paprašiau, kad mes dabar išspręstume šitą klausimą vieną kartą ir visiems laikam? Be abejo, kad mes turim apsispręsti, tada klausimas būtų, jeigu daugiau nėra klausimų, tai mes tada turim pritarti šitam sprendimui. Sveikatos komitetas irgi pritarė. Pritarė sveikatos komitetas. Bendu sutarimu. Su skaudančia širdim, bendu sutarimu pritarėm. Ačiū. Į protokolą užrašykite. Tarybos nariai balsavo su skaudančia širdimi. Taip, kolegos, ir liko mums paskutinis sprendimo projektas dėl sklypo Panerių gatvė 11 detalio plano tvirtinimo. Atsiprašau, 61. Dėl negyvenamųjų patalpų Vilniaus gatvė 39 Klaipėdo 6 suteikimo pagal panaudą visuomeninei organizacijai gelbėkite vaikus. Pritaręs ekonomikos finansų komitetas. Galim pritarti skubai ir sprendimui bendru sutarimu? Ačiū. Ir paskutinis sprendimo projektas labai įdomus. Prašyčiau tarybos narius būti atidžiais. Ir čia ponas Napoleonis pristatytų teismą. Jo priėmėm, Grigiškis. Ponas Napoleonis pristato ir pakomentuos teisės departamentas. Priėmėm. Balandžio 28 dieną taryba savo sprendimu patvirtino dėl sklypo Panerių gatvė 11 detaliojo plano tvirtinimo su papildomais trim punktais.
kad maksimalus pastato aukštingumas 7 aukštai, maksimali altitudė, statinių aukštis iki 29 metrų, o statinių altitudė 173,15. Tai reiškia, kokia ten buvo problema. Komercinės paskirties sklype taryba nepritarė 9 aukštų pastato atsiradimui, kadangi tai yra šalia senamiesčio ant kalvos ir tai neigiamai būtų paveikę visą senamiestį. Štai nagrinėjama teritorija, sklypas, nuo čia prasideda jau senamiestis. Vat. Ir numatytas užstatymas 7 aukštų, 9 aukštų ir 5 aukštų korpusai. Taryba savo sprendimu nutarė, kad užteks ir čia 7 aukštų. Ir į sprendimą įrašėm būtent šitos reglamentus. Pareiškėjas kreipėsi į teismą ir teismas nusprendė, kad vis dėlto taryba neteisėtai priėmė, pažeisdama procedūras. Šitą sprendimą ir liepė, įpareigojo tarybą panaikinti savo šitos sprendimus. Ne tai, kad įsakinėjo, o pažeidėm procedūras. Ir liepė nepažeidinėti, va ir tiek. Taip, Teisės departamento vadovo laikinai einančio pareigas, prašau, komentaras. Na, komentaras yra tas, toksai, kad pirmoje instancijoje pareiškėjo skundą atmetė kaip nepagrįsta teismas, o vyriausias administracinis teismas priėmė iš tikrųjų na sprendimą, kuriuo įpareigojo savivaldybės tarybą panaikinti tam tikrus punktus. Ir motyvas yra tas, kad tiesiog, kai visos procedūros yra pasibaigusios, negalima tiesiog paskutiniai stadijoje svarstymo tiesiog paimti ir pakeisti sprendinius. Tai taip išeitų, kad galbūt, aišku, taryba turi teisę motyvuotai atsisakyti, patvirtinti patį detalų planą, bet visi pakeitimai turi būti vėl daromi per visas svarstymo stadijas su visuomenė ir taip toliau. Kad tiesiog paimti ir panaikinti tiesiog taip, savivaldybės taryba neturi teisę. Kitaip tariant, išvertus į paprastą kalbą, gerbiami tarybos nariai, jūsų balsas ir jūsų nuomonė nieko nereiškia. Kaip sakant, čia tai būtų lyg tai teismas priimtų nuspręstų ir įpareigotų Seimo narį balsuoti būtent taip ir ne kitaip. Tai laisvo mandato dvasia kaip tokia, kurią garantuoja Konstitucija, šiuo sprendimu kaip ir kvestionuojama. Ir iš karto suranda klausimas tada, ką mes čia veikiam. Tai todėl yra klausimas sudėtingas, bet turim kažką sugalvoti. Taip, ponia Burbinė, prašau, klausimas arba nežinau, pasakymas. Tai tada aš taip suprantu, kad ten turi stovėtas didelis namas ir jokių kitų variantų, ar mes vis tik tai galim ką nors padaryti? Negalim. Negalim. Gal šitą teismo sprendimą. Iš naujo... Ponas Urbanavičius. Gerbiamas merė, vis dėlto iš tikrųjų jūs iškėlėt labai aktualų klausimą, ar miesto plėtrą vykdo teismai ar taryba. Kiek aš atsimenu, praėjusioje kadencijoje ir iš praeitos kadencijos esantis tarybos nariai irgi prisimena turbūt atvejį, kai mes 3 kartus atmetinėjome šitą sprendimą. Tai vis dėlto administracinis teismas, manau, peržengė kompetencijos ribas. Ir galbūt turėtų mūsų teisės departamentas inicijuoti kreipimąsi į konstitucinį teismą. Nes kieno prerogatyva yra miestų planavimas. Ir kartu siūlyčiau tarybos narių tikrai netvirtinti tokių dalykų, nes čia mes turėsime visišką balaganą, jeigu teismas pradės planuoti miestą. Dėkui. Iš esmės pritarčiau argumentams, kurie buvo išsakyti. Ir aišku, matyt, ieškosim dar sprendimo pabaigoje. Tai prašau, ponas Kaminskis. Ne, tai siūlyčiau iš naujo praeitą visą procedūrą, jeigu, sakykime, negalima kitaip. Nuo, sakykime, kaip kolegialų organą gali įpareigoti teismus daryti kažkokius sprendimus. Įpareigotų tada kiekvieną
atskirai, kiekvieną atskirai tarybos narį, o konstituciškai tai mes kaip ir neturėtumėm tam paklusti. Tai vat kuriozas irgi. Taip, dėkui, ponui Kaminskiui, ponas Akson. Šiuo konkrečiu atveju aš norėčiau pastebėti vieną dalyką, kad mes įsiteisėjus į galutinį teismų sprendimą neturim kvestinuoti, turim vykdyti. O įsigilinus, kas skaitė būtent teismo nutartį, ten yra pasakyta, kad mūsų, kad rengėjo parengtas detalusis planas ir mūsų sprendimas jie skiriasi. Ant plano buvo iki 9 aukšto, o mūsų sprendime buvo įrašyta iki 7 aukšto. Ir teismas pasisakė tik, kad mes arba turim patvirtinti detalųjį planą, arba nepatvirtinti su tam tikrais motyvais. O nėra trečio varianto. Mes negalim patvirtinti ir sumažinti, nes tai procedūriškai turėtų pereiti visą svarstymą derinimo procedūrą. Taigi, manau, kad teismo sprendimas yra geras ir mes neturim teisės netgi jo kvestionuoti. Taigi, vykdykim, priimkim ir laikykimės procedūros. Taip, ponas Remba. Mano klausimas būtų toks. Čia nežinau, galbūt ir teisės departamentui, o gal ir vyriausybės atstovui klausimas būtų toks. O kokios pasekmės, jeigu tarybos narys, nu dauguma, sakykime, tarybos narių, nubalsuos prieš šitą sprendimo projektą ir kitaip sakant, neįvykdys teismo sprendimo, vadovaujantis kitų įstatymų nustatytą, nu, sakykime, tarybos nario teise priimti savarankiškai sprendimus? Dėkui, prašau, ponas Vaniavskai. Tai pagal visus teisės aktus, reglamentuojančius vykdymo procesą, pareiškėjas gali kreiptis į teismą dėl vykdomo rašto išdavimo ir kreiptis į antstolį, kuris teisės aktų nustatytą tvarką pradės vykdymo procedūrą. Tai yra tiesiog bus pateiktas raginimas, kurio antstolis ragins tarybą, Vilniaus miesto savivaldybės tarybai bus įteiktas raginimas, kuriuo bus raginama vykdyti teismo sprendimą ir, na, tada visokios vykdymo išlaidos ir panašiai. Bet kokiu atveju galutiniam variante gali būti taikomos baudos, na, bet tiesiog tai yra tolimas dalykas. Punktų. Galėjau. Nu, tai jau ko nesėmė atsakomybės? Tai va, čia yra irgi įdomus sprendimas dėl to. Taip, ponia Galinienė. Aš irgi labai dėl to sunerimusi, kadangi jau kartojas nebe pirmą kartą. Ir pritarčiau irgi, geriau jau pradėti naujas procedūras visas tvirtinimo, ar ten kažkokias, kad nebe, daugiau tokių dalykų nebūtų, nes taip labai panašu į susmėgę 31 gatvę, kadangi ten irgi visai valdybė nepatvirtino detalėjo plano, mes patikslint norėjom ir su bendruomenė suderint, ir galų gale gaunam, visi gauna atsakymą iš, kad aplinkos ministerija, netgi aplinkos ministerija patvirtina detalų į planą be savivaldybės. Tai iš tikrųjų vat, geras klausimas buvo mero, kad kam mes čia esame reikalingi. Jeigu reikalinga balsuot kažkokia tai numatyta jau tvarka, tai turi būti nurodymas, kad čia mes nedalyvaujam balsavime. Tiek. Dėkui, ponas Milėnas. Sakykit, prašau, ar negalėtų savivaldybės administracija kreiptis į teismą, atnaujinti procedūrą, kad tas klausimas būtų peržiūrėtas iš naujo, nepažeidžiant tos nustatytos tvarkos. Atkreipti teismo dėmesį, kad jisai, na, įpareigojo tarybą kolektyvinį organą priiminėti konkrečiai nurodytą sprendimą. Aš tikrai suprantu, kad teismas galėjo pats panaikinti ir tai įsigaliotų. Tai tada taryba čia nieko dėta, tegul skundžiasi kiti dėl teismo veiksmų. Dėkui. Tai, kolegos, dabar apibendrinant, tai ta, kas buvo įsakyta, ar ką ponas Mirenas pašnekėjo, tai dabar, aišku, mes galim teoriškai pritart pateikimui, kad pradėt procedūrą tam, kad vis dėlto mes įstatymo, teismo sprendimo negalim nevykdyti, ir kaip būtų kiekis mums nemalonus, bet vis tiek mes jį turim gerbti ir pradėt procedūrą. Toliau mes tada galėtume priimti sprendimą pavesti teisės departamentui kreiptis į Lietuvos vyriausią administracinį teismą su prašymu dėl proceso atnaujinimo minėtoje byloje. Ir tada procesui atnaujinus mes galėtume
iš naujo apsiginti su minėtais savo argumentais. Šalia to lygiai taip pat būtų galima pabendrauti ir paruošti kreipimąsi į Konstitucinį teismą, paprašius, kad Seimo nariai kreiptųsi į Konstitucinį teismą, kad išaiškintų, ar toks sprendimas, na, iš principo atitinka Konstituciją ir nevaržo laisvo tarybos nario mandato. Taigi du tokie galėtų būti keliai. Ponas Akson. Dėl proceso atnaujinimo turi būti naujos aplinkybės, kurios nebuvo žinomos proceso nagrinėjimo metu. Naujų aplinkybių jokių nėra. Proceso atnaujinimo mes negalim neadministruoti procedūros. Dėl Konstitucinio teismo turi kreiptis, arba mes turim kreiptis per teismą, arba vienas ketvirtadalis Seimo narių, arba jau neatsimenu dabar dar kokią vieną procedūrą. Nėra, kad taryba gali kreiptis tiesiogiai į Konstitucinį teismą. Taigi, tie argumentai mes negalim to daryti. Taryba kreipsis. Teisės departamentas sako, kad tikrai mes galim pradėti kreiptis dėl atnaujinimo, tą motyvų mes turim. O kalbant kreipimas į Konstitucinį teismą, tai be abejonės mes turim kalbėti su Seimo nariais, paaiškinti, kokia formuojasi teismų praktika, kada teismai savo sprendimais pradeda riboti laisvą mandatą tarybos nario. Ir būtent tada tarybos nariai, tai yra Seimo nariai, galėtų kreiptis mūsų prašymu į Konstitucinį teismą, remiantis konkrečiai šitos bylos pavyzdžių. Tas galima būtų padaryti, jeigu gali, tai. Tai, kolegos, ar galim tada sutarti taip, kad bendru sutarimu, nes turi būti bendru sutarimu, nes tai turi būti personalijų, mes pradedam svarstymo procedūrą šio sprendimo. Antra, mes įpareigojame Teisės departamentą kreiptis į Lietuvos vyriausią administracinį teismą su prašymu dėl proceso atnaujimo minėtoje byloje, išdėstant argumentus kodėl. Trečia, prašome, kad Teisės departamentas parengtų galimas įkreipimas į tekstą į Konstitucinį teismą ir tada aš, kaip sakyčiau, susitikčiau su Seimo nariais, pakalbėčiau, kad jie palaikytų mūsų kreipimas į Konstitucinį teismą. Ar galim tam pritarti? Dėkoju. O dabar kitas, kurie komitetai svarstytų, be abejo visi komitetai. Visi. Dabar dar vienas dalykas, bet čia dėl plėtros departamento. Šiaip jau į šitą situaciją mus pastato plėtros departamentas. Nes jeigu jūs iš karto planavimo procedūrose užsiduodate maksimalius parametrus, neįvertinę ir neaptarę prieš tai, sakykime, su tą pačiu miesto plėtros komitetu, arba, sakykime, na, nebendraudami ir nejausdami, į tokią padėtį pastatot mus būtent jūsų savo planavimu. Ir jūs turite dėlioti mums ant stalo motyvus, kada tarybos nariai turi kitokią nuomonę. Tai šiuo atveju aš manau, kad mes turėtume įvertinti ir šitą atvejį. Dar būtų labai gerai, kad jūs mums atneštumėt motyvus, kokiais motyvais mes Aludarių gatvėje praeitoj taryboje sumažinome aukštingumą. Jeigu ne, priešingu atveju aš manyčiau, kad tada reikės susiminėti operacijomis miesto plėtros departamente. Šiandien taryba šitoje situacijoje keblioje stovi pirmiausia tam tikrą prasme dėl jūsų darbo broko. Nes jūs užduodate maksimalius parametrus pagal bendrąjį planą, o po to, kada, sakykime, svarstymo metu taryba nori turėti savo nuomonę, atsižvelgiant į kitus veiksnius, atsižvelgiant į bendruomenių nuomonės ir panašiai, mes jau nebeturime argumentų, o jūs plėtros departamentas jų mums nepateikėt niekada. Todėl būtų dar vienas protokolinis įrašas ir prašymas, kad šiuo atveju personalo departamentas ir teisės departamentas įvertintų minėto sprendimo projekto, kiek yra šiuo atveju procedūrinių klaidų arba savo darbo broko padaręs plėtros departamentas ir atliktų tarnybinį patikrinimą, kas ir kodėl, ir atitinkamai lygiai taip pat dėl Aludarių gatvėje detalaus planų, kurį mes patvirtiname praeitoje taryboje. Nes ne mes turim galvoti tuos motyvus, o jūs turit pateikti motyvus, kada tarybos nariai mano arba taryba mano, kad negali būti maksimalių aukštingumų Vilniaus mieste. Tai ponui Gadeckiui ir Teisės departamentui būtent šitas patikrinimas, kiek reikia laiko? 2 savaitės. Per 2 savaitės pateikė tada būtent sprendimus, nepasimis, o patikrinimo medžiagą, kur yra padarytos klaidos plėtros departamento ir kodėl taryba šiuo metu turi būti tokia keblioj situacijoje. Ir kur yra klaidos, aš nežinau, klaidos, kompetencijos problemos ar dar kažkokios miesto plėtros departamento lygmenyje. Tai ta liūdna gaida
nenorėčiau baigti, todėl ponas Mirėnas kažką linksmesnio pasakytų. Aš norėčiau dar prie to klausimą sugrįžti, gerbiamas merė. Nežinau, galbūt aš neteisus, bet man atrodo, kadangi teisės departamentas nėra koks nors atskiras juridinis vienetas, tai visus dokumentus aš siūlyčiau užrašyti savivaldybės administraciją įpareigoti tos padaryti darbus. Dėl būtent tą pareigojame tada patikrinimą atlikti būtent Baldui Klimantavičiui, administracijos direktoriui, o tai atliks pagal procedūrą personalas ir teisės departamentas. Nes ne pirmą atvejį tokį turim ir matyti tokių atvejų turėsime ateityje pagal tokią teisinę praktiką. Tai kolegos, darbotvarkė baigta. Ačiū už laiką. Ir pabaigoje norėčiau poną Liutkovskį pasveikinti su gimtadieniu ir įteikti gėlių puokštę.